Sveiki visi, pakliuvę į Love Streams Running Eterį. Esame bėgimo ir triatlono klubas, o šios mūsų laidos yra skirtos tokiems kaip mes, gyvenantiems sportu, besidomintiems sveikata, mityba, treniruočių metodikomis ir panašiais reikalais. Čia daliname savo žiniomis, treniruočių ištraukomis, kalbiname sportininkus, trenerius, mokslininkus ir kitus įdomius sporto pasaulio žmonės. Kviečiame sportuoti, nuotykiauti ir pažinti kartu. Love Streams Running. Sveiki visi, sugrįžę į Love Streams Running Eterį, su jumis kaip visą laiką Arnas, kaip visą laiką sveikinamės iš didžiausios Lietuvoje lietuviškų ir ne tik audio knygų platformos Audioteko studijos. Ir šiandien Recovery Talks rubrikoje turim daugiakovės atstovę, tai šiek tiek daugiau pašnekėsim paskui, kas yra ta daugiakovė, bet turim 4 kartus olimpietę, 2 olimpinių medalių savininkę, pasaulio čempionatų prizininkę, pasaulio rekordininkę net ir dabar jau karjerą baigusią trenerę, Austra Skujytė. Tai labas, Austra. Sveiki, sveikas ir sveiki visi. Kaip tu laikaisi pirmas klausimas toksai apšilimui? Ką žinau, gerai, jau kučia visai. Nešalta. Ne? Jo, žemužės pėgai šiek tiek užspaudė. Tai šiaip Recovery Talks rubrikose mes didžiąją dalį dėmesio vis laiką skiriam pašnekovų jo karjerai, bet šiandien aš labai norėčiau skirti kelias minutės tavo sporto šakai, ją apibūdinti, apibendrinti, papasakoti, kas yra, nes ne visi iš tikrųjų žino, kas yra daugiakovė, yra ir kelios, aišku, jos rūšys, bet tiesiog norėčiau, kad tu trumpai papasakotum, kokios yra rungtys daugiakovėje, kurią tu darai, kokių net ir sugebėjimų reikia, kokių fizinių savybių. Gerai, tai daugiakovė moterims yra šiaip septinkovė. Ir tai yra vasaros rungtis, dalyvaujame 2 dienas, pirmą dieną yra 4 rungtis ir antrą dieną 3. Tai pirmą dieną prasideda nuo 100 metrų su barjerais, tada šuolis į aukštį, rutulio stumimas 200 metrų ir paskui antrą dieną šuolis į tolį, ietės metimas ir saldainiukas pabaigoja 800 metrų. Tai va, žiemą, kaip jau suprantam, ietės nepamėtysim manėžę, tai žiemą už tai yra penkiakovė. Ir kas labai faina su penkiakovė yra tai, kad yra viena diena. Tai nėra taip, kad pusė rungčių viena, paskui kita. Tai va, tai penkiakovė eina 60 metrų su barjerais, tada vėlgi aukštis, rutulys, tolis ir 800 metrų. Tai 800 metrų jau, kaip suprantu, visiems yra saldainiukas mėgstamiausia rungtis. Na, toks saldainiukas pabaigai. Po viso maisto. Po visos dienos varžybų. Jo, čia vieniam tai saldainiukas, nes jie, nu, kaip sakykime, masa dauskaitė, paskui visus susirinka ant tos paskutinės rungties. Kitiem atvirkščiai, nu, reikia išsaugoti savo pozicijas kažkaip, tai kiek įmanoma. Tai va, tai labai skirtingai. O šiaip, nu, pati rungties specifika, nu, net ne rungties, rungčių specifika, labai įvairios ir dinamiškos rungtys. Koks sportininkas turi būti, kad būtų geras daugiakovininkas? Šiaip greitis labai nepamaišo, tai reikia greito žmogaus, ko aš nelabai turėjau. Bet vėlgi tai yra ir techninės rungtys, kur tas greitis ne visada groja. Tai va, bet sakykime, jeigu jau esi greitas, nu, tai jau vėl barjerai, kaip ir privalumas, ten 200 metrų privalumas, tie 800 metrų, aišku, sunku, bet irgi bėgant greičiau, nu, turint, sakykime, greitesnį, tą didesnį maksimalų greitį, tai tau, nu, išlaikyti kažkokį lėtesnį, ilgesnį laiką, nu, irgi nėra tokia didelė problema. Tai greitis yra, nu, greitas žmogus yra privalumas. Šuolis į tolį tas pats irgi. Taip, šuolis į tolį teisingai irgi labai susijęs su greičiu. Jo. Tai va, bet vėlgi, nu, yra rungtis kaip ietės metimas, ten rutulio stumimas, šuolis į aukštį, nu, jos tokios techninės. Tai ten galima ir nebūnant labai ypatingai greitam, galima irgi susirinkti taškų. Jo, aš iš tikrųjų viena iš priežasčių, dėl ko aš noriu truputį supažindinti žmonės su šita rungtimi, nes turės tai įtakos ir apie tai, ką kalbėsim vėliau. Labai įdomu yra tas jėgų pasiskirstimas, planavimas jau pačių varžybų metu, bet dar labai taip gal irgi norisi suprasti, kaip atrodo daugiakovininko savaitė treniruočių prasme, nes 5 rungtys arba 7 rungtys vyrų 10 dar daugiau rungčių, tai kur viską įterpti? Tai žinokit, tam ir reikalas, kad nebūtina ten viską nuo iki ir būtinai. Tai
vis tiek yra, sakykime, prieš varžybas prasideda tos savaitės, kai tikrai tų rungčių čiupinėjom nemažai, bet tai nereiškia, kad jose reikia ten užsibūti po visą valandą. Tai va, tai sakykime, treneriai šiaip mėgsta biškai pagrupuoti, jeigu moterim yra barjerai, paskui aukštis, tai ir prie treniruotės gali pačiupinėti barjerą, tada pašokinėti aukštį, tada galbūt ar po pietų, vėlgi priklausomai nuo situacijos, ateiti pastumdai rutuliuką, biškai prasibėgi kažkokią atkarpą, nu, galima taip suvienodinti su varžybom, nu, priartinti tarsi prie varžybų. Vėlgi, jeigu nesportuojant du kartus per dieną, galima kitą dieną tada grupuoti vėl kažkaip ten šuoliai toli su jėtimi. Tiesiog 800, tai bet kada nuovargio fone gali duoti, jau bus artima varžyboms, nes 800 tai yra paskutinė rungtis, tai kaip ten bebūtų, tu nesi labai šviežias ir tikrai ten, bet vėlgi 800 kartais ir nebūtų nebūt šviežiam. Aš esu vienas į gyvenimą bėgus 800 nedaugiakovai. Ir ar buvo geresnis rezultatas? Ne. Tiesiog tas pats. Okay. Tai jo, nes daugiakovai, nu vėlgi, ištvermė, tai... Ką žinau, jeigu tu ištvermingas ir pasiruošęs, tai prabėgi. Tiesiog savo rezultatą tai gali prabėgti ir biškai pavargęs, nu, prieš tai atlikęs rungčių arba neatlikęs. Bent jau mano nuomonė tokia. Tai. O koksai poilsis būna tarp rungčių varžybose jau? Šiaip minimumas, nu, aukšto rango varžybose tai yra nemažas, nes dažniausiai šylam beveik kiekvienai rungčiai. Nu, sakykim, gal taip, barjerai būna... paskui po barjerio koks aukštis po 45 minučių, kartais po valandos. Nu, taip pakankamai nedidelis tas skirtumas ir prabėgus barjerus, ten praktiškai jau galima pabiškai judėti aukščio sektorių, ten išsimatuoti ir visą kitą ir jau pabiškai bandytis ir žiūrėti. Tai šitos dvi rungtis dažniausiai būna kažkaip viena ar tik kitos, tada būna tokia pertrauka didesnė. Tai netgi ir pietų pertrauką galima skaičiuoti, tai jeigu kokios olimpinės, tai netgi būna galimybė grįžti į kaimelį, kartais ten būna tokia labai didžiulė pertrauka. Bet jeigu, pavyzdžiui, vykdomos varžybos kažkur kitur, ne pasaulio čempionatas, ne olimpinės, tai pusvalandis kaip ir skaitos jau būtinas. Tai, pavyzdžiui, Amerika labai mėgsta apskritai rungtis, pusvalandis, ir tu praeini tur tas rungtis pakankamai greitai ir eini atsigauti. O, va, pavyzdžiui, olimpinės, nu ką, startuoji vienas iš pirmųjų, pabaigi ten tos 200 pirmą dieną, vienas iš paskutiniųjų, tada ilsiesi kitą dieną vėl, tas tolis būna pakankamai anksti, tada dažniausiai pertrauka, ten jėtis biškai vėliau, arba pirma jėtis paskui 800 vėliausiai, nu labai taip išstumdi tos rungtis. Bet kažkokio standarto tokio nėra, ne, visiško? Nėra, kad būtinybė. Mhm. Tai vėlgi, tas trumpa pertrauka kartais būna gerai, nes nereikia šilti, žinau. Mhm. Tai tu sušilai ir varai per visas rungtis, praėjai ir viskas laisvas. O jeigu vat, rimtos varžybos, tai tada vis tiek tas apšilimas, pavalgai, biškai pailsi, vėl iš nuo apšylį, save išjudini, tai tas apšilimas irgi biškai atima, jeigu, nu, kai taip, taip žiūri, sumuoji tą dienos darbą nuveiktą. O vat apie mitybą, kalbant, čia labai įdomu, vat varžybų dienos, kaip atrodo ta mityba, nes tie langai kartais didesni, kartais mažesni? Šiaip tai dažniausiai, jeigu jau yra tikrai ilgesnis langas, tai dažniausiai kažkokio tai angliavandenio ar netgi ir mėsos ten nebūdavo problema, jeigu suvalgai. Nu, tikrai, jeigu yra pertrauka, nu kaip prieš treniruotę praktiškai. Bet jeigu mažesnė pertrauka, tai daugiau ant angliavandenių gyvenam. Tai arba batonėlių, arba bananų, ten žodžiu jau taip minimaliu, arba tiesiog makaronų yra galimybė ten kažkur pavalgyti. Nes šiaip, nu, maitina daugiakovininkai ir daugiakovininkės, tai turi tą privalumą, kad stadione būna mum tie poilsio kambariai. Po rungties ten galima ateiti, ten mūsų pagrindiniai daiktai visi stovi, nu, sakykime, atvažiuoji su visais startukais, visą tašę, pasidedi ten tą tašę ir tu paskui keliauji rungtis ten su kuprinė ir su būtiniausiais dalykais. Tai ten mes turim ir čiužinių, mes galim palisėti, ten būna ir masažiniai stalai ir yra maisto. Tai vat, ten būna labai faina, galim ir pavalgyti. Okay. Aišku, ne maistas būna galvoj tuo metu, bet netgi kartais ir šokoladukų paduodama. Bet ne, gali savo atsinešti, ar jau kas yra tas? Gali, drąsiai. Okay. O kinesterapinė priežiūra yra priskirti kažkokie žmonės, ar ne, irgi gali būti? Kas jau savo, jeigu su savo žmogumu atvažiuoji, tai... Pakankamai irgi laisvai, ta prasme, gali turi tos langus ir... Jo, jie irgi turi tos praėjimus, nes vėlgi visur turime akreditacijas, tai ne visi gali patekti tos poilsinius kambarius. Tai yra žmonės, kurie, nu, lydi daugiakovininkės ten prorungtis, tai jie ir gali patekti. Tai gydytas, treneris gali patekti. Jo. Nice. Tai šiaip, nu, skamba kaip kurį laiką, va tas va, dvi dienas savo tokiam mažam pasaulėlį gyvenate visi. Jo, ir dar plus nepaslapis, kad po varžybų dažnai tikriausiai ir per ekranus matosi, kaip daugiakovininkai arba daugiakovininkas kartu apeina tą, nu, kaip ir nugalėtojo garbės ratą, nes tikrai praleidžiam dvi dienas kartu ir tuose kambariuose ir rungtise ir tuos žmonės, nu, kažkaip gal labiau pažįstam, negu kad pažintų kiti, nu, atskirų rungčių, sakykime, patys sportininkai.
Ir nu, tas toks nėra tos tiesioginės konkurencijos, nes mes vis tiek stiprus esam galbūt skirtingose rungtyse ir skirtingai. Tai nėra taip, kad va, šita mano didžiausia priešininkė ir dabar aš ją visur ją turiu. Nu, vienur jinai stipresnė, kitur aš stipresnė ir kažkaip ta tokia, nežinau, labai tokia sveika konkurencija ir tikrai tas toks bendravimas biškutį kitoks. Šiaip labai faina, tu paminėjai tą, ir man pirmas vaizdas ir yra, kai visi daugiakninkai po 800 arba vyrai po pusantrinės finišo visi sustoja, nu ten aišku, kurie dar guli ant žemės. Nu, kol susikėlė visus, visi jo, bet visus bet labai bendruomeniškumas toksai pasijaučia, bet vat, įdomu, ar tas išeina už stadiono ribų, pavyzdžiui, po varžybų tarp sezonėse, ar bendravimas išlieka. Ar šiaip įdomiausia, jau... jeigu paskui sutinki, kur nors gyvenė, nu kartais visai kitoj vietoj arba kažkaip netikėtinas ir kliūt. Pavyzdžiui, susitikus kažkada, nu, stadionė, šiaip iš principo gal nestebuklas, bet, nu, nei aš dalyvau, nei jį ten tiesiog varžybos vyko ir taip, tai taip tikrai labai šiltas, toks malonus santykis, nors ne pamatai, ir taip, nu, džiungi, tai, o, geras. Ir paskui čia irgi buvo sportininkų, Europos sportininkų apdovanojimai, kur čia lengvosios atletikos žvaigždutės buvo suvažiavę visos, tai sutikau ten tokią tietę lebautinai, Belgija dalyvavo daugiakai, paskui šioje aukštį, tai aš irgi, aš ją pamačiau, nu, toks tikrai, nu, šilta ir faina, pamatyti, ir mes prašnekėjom ten labai nemažai, ir, nu, tikrai smagu, nu, taip tikrai gera susitikti. Tai jo, nežinau, bet gal ir kitose rungtyse lygiai tas pats, nu, yra kova, bet ar paskui gerai susitikti, arba gerai, kai susitinki, nežinau, nu, gal irgi žmonės apsidžiaugia biškai matydami vieni kitus. Bet tikriausiai netokia, nu, aišku, per daug metų konkurencijos, vat, jeigu dalyvauji tose pačiose varžybose, tai tikriausiai tie ryšiai užsimesga didesni, bet jeigu ten susitinki tam pačiam, tarkim, 800 metrų bėgimui, pamatai, kol rūmė prieš, pamatai, pasveikinė po finišo, tai tas kontaktas labai mažas, bet jo, daugiakovės, vat, tas draugiškumas, kai visi per tą pralietą prakaitą sunkumus tiek laiko praleidžia kartu, tai susikuria, man atrodo, tikrai didesnis ryšys. Jo, paskui dar Hana Melničenko, tai irgi va, buvo nu, iš Ukrainos, nečiau Lietuvoje, kelis į kažką Lietuvoje sutikau, nes jie biškai iš Ukrainos buvo čia ir stovyklavo Lietuvoje. Nu, irgi smagu susitikti, nors ten dalyvavom, nors mes mažai kartu dalyvavom, kad taip, žinai, daug rungčių, nu, daug metų, nes ne jaunesnė gerokai, tai, bet vis tiek fainai. Taip. Super, tai ačiū labai už šitą vat, visą kontekstą, rungties tą parodymą ir labai, labai graži tokia rungtis iš tikrųjų, nu, sunki, net nebejoju, bet labai graži ir iš asmeninės pusės. Tai aš dabar po truputį norėčiau ir jau prie tavo karjeros prieiti ir jinai buvo tikrai turininga ir ilga ir aš gal tuos didžiausius sportininko gyvenimo įvykius labiausiai paliesiu. Ir norėčiau pradėti nuo 2000 metų. Olimpinės žaidynės, tu dar buvai labai jauna, vos 21 metai. Kada sužinojai, šiaip pirmas klausimas, kad patekai į olimpinės žaidynės ir kokia buvo emocija, jeigu atsimeni? Iš tikrųjų, tai 2000-aisiais buvo vienos varžybos, kur aš dalyvau Kaune ir man labai nepasisekė šuolis į aukštį. Ir pamenu, nu, pabaigiau už tos varžybas, aš dabar nepamenu bendro rezultato, kokį aš surinku tada, bet atsimenu, jeigu aš taip mintysę vada dedu tą aukščio savo, nu, normalų, ne kažkokį ten asmeninį aukščio, bet tiesiog normalų savo aukščio rezultatą, kokį aš galiu peršokti ir nekartą su peršokus, ir spratau, kad aš galiu padaryti normatyvą. Tai tas labai motivavo, ir aš tą normatyvą įvykdžiau Belgijoje, vyko Europos taurės daugiakovių varžybos. Tai va, tai, nu, ką aš žinau, man tai seniškai tai buvo svajonė, tai aš labai džiaugiausi, aš pamenu jau ten, nu nežinau, nu tikrai nerealus jausmas, tu supranti, bet aš visą sakydavau, nu kai jau įsiesiu lėktuvą, tai patikėsiu, nu, kad taip vis atrodo, ar čia tikrai, nu tai va, tai įsėdu tą lėktuvą, tą ilgą skrydį begaliniškai. Ir apskritai jau, kai ten tas aprangas dalino, taigi, nu, kokia didžiulė šventė įsidokto atini, tau net batelius, ten tą visą paradinį uniformą, ten, nu, nežinau, treningai visokie, tai... Nu, nežinau, daugiau negu Kalėdos. Nu jo, Kalėdos kas metus ateina, o į olimpiadą geriausia atveju kas keturis. Jo, tai labai, labai, labai džiaugiausiai. Tikrai labai, labai džiaugiausiai. O Sidnėjus, kitas pasaulio kraštas, esi kada nors buvus taip toli nuo Lietuvos, šiaip studijavai Amerikoje? Taip, bet tai čia Sidnėjus ir buvo pirmas toks, nu, tolimas skrydis. Nu, šiaip skrydis nebuvo pirmas, tik pirmas labai tolimas, nes mes skrydom su Lenko komanda. Ir iš viso skrydis truko 22 valandas, bet buvom nusileidę Bankoke vienai valandai, kol ten degalų pripildė ar kažko. Tai mus išleido pasiganyti vieną valandą, mes pasivaikščiojom ir vėl atgal į lėktuvą. Aš neatsimenu gyvenime, po to niekada nėra buvo taip užtinę kojos.
Čia jau, čia į Ameriką kiek skraidžiau, tai ten, nu, nepalyginus, kitą dieną tu net negali prasibėgti normaliai, tu prasivaikščio dar gali, nu, gal bandyti taip lietai, lietai, nes jos dar kaladės, jos net neatslūgė, tai, tai va, tai čia buvo toks, nu, įvykis. Ir šiaip ten apskritai, diena su naktim, nežinau, ruduosu su pavasarį, viskas susikeitė, eismas iš kitos pusės, papūgos medžiuose, nu, ta prasme, nu, įspūdinga, įspūdinga šalis. Tai emocijų buvo įvairių, ne, tik nuveikus. O kaip kūnas, kiek laiko prieš atskridot ir kaip kūnas adaptavosi su tuo pačiu? Dabar galvoju, gal kokios 3 savaitės buvo iki starto. Nu, tikrai buvo pakankamai laiko, mes stovyklavom ne pačiam Sidnėjų, kažkur ten už Sidnėjus, gal 1,5 valandos kelio buvo. Ir toks nedidelis kažkoks miestelis, tai visai gerai ten buvo. Tik pamenu, kad kažkaip pietų mažai duodavo, tai... Duodavo dar ten tokių bulkos, nu, tiesiog bulkučių, ne bulkučių, bet grinai, grinai bulkos baltos, kai būna tokios nedidelės formos. Tai ten hebras susirinkdavo dar paskui, kad turėtų ką užkas, nes nu, tikrai buvo su maistu kažkaip sudėtinga, bet ten lik ir paskui pabaigai išsprendė tą problemą. Tai va, tai turi nuotraukų, kai mes ten dar kažkokią marketę, dar kažką papildomai kramtom, ten nusipirkę ir panašiai. Ja. Tai va, tai atstovyklavom ir iš pradžių net mūsų net sakė, kad neveš į atidarymą. Tai buvo labai didelė kova iš lengvo atlėčių. Nes kažkaip nusprendė, nu, kad čia nėra reikalo. Nu, kaip čia Lietuvių federacija? Ar... Čia tiesiog mūsų ten valdžia kas buvo. Nusprendė, kad nereikia ir matyt, treneriai kaip visada pritarė, nes, nu, aišku, gerai, nepavargs, nenuvažiuos, nu, jie žinojo, kas tai yra, bet aš, pavyzdžiui, pirmas mano olimpinės, tai aš jau žūt būt, nes galvoju, nu, kaip be parado, nu, man paradas atrodo, čia jau, vos ne, nu, ten tai, kad svarbiausias, bet, nu, čia būtinybė. Tai va, išsikavuojam teisę dalyvauti tam parade, aišku, žiauriai pavargom, nu, tikrai žiauriai pavargom, nes ten, nu, ištisinis toks stovėjimas, laukimas. Kad praeitą paradą, mes turim ten nemažai, bet ir prisifotografavom ir linksmą buvo, tu ženkliukais pasikeitėm. Nu, tikrai, tikrai paliko didžiulį įspūdį. Tai čia vienintelis olimpinės, kur aš buvau ir paradė, ir uždarime, nu, ir varžybos, aišku, nu, visur, kiek įmanoma, išspaudžiau iš tų jau patirties atžvilgio. Okay. Na, šiaip labai smagu šitą klausyti. Daug streso buvo? Prieš varžybos labai. Jau prieš varžybos, kiek streso buvo, tai taip atsimenu, kad jau taip ant rytojus reikia dalyvauti ir aš jau taip, rytoj. Ir tik tais pasisakiu, kur nors negali nustoti galvoti, kad jau rytoj. Ir tada atsimenu, suradau tą variantą, kad reikia eit bendrausi, ko nors, kad negalvoti, kad jau rytoj. Tai šitą patarimą paskui naudojasi visą savo gyvenimą, nes jeigu tik tais pradedi galvoti apie varžybas, norisi dalyvauti, reikia eit bendrauti su kažkuo būti, kad ne vienas ir negalvoti per daug. Tai paskutinį dieną geriau nesėdėt kambarį vienam ir lovai tiesiog pragulėti. Jo, nu man bent jau tai nebuvo gerai. Paskui gal karjerų jau taip nebebuvo aktualu, nes tu vis tiek turi patirties ir jau biškai kitoks tas jaudulys bent ten tai buvo baisinis. Bet šiaip kaip manai, ar tas jaudulys buvo dėl grinai rango, nes olimpinės žaidynės, ar kažkokius labai didelius lūkesčius savo kėlė? Ne, lūkesčių tai ne, nu tiesiog gal manau dėl rango. Nu, aišku, lūkesčiai tai tiek, kad padalyvauti, padaryti savo geriausią rezultatą. Nu, jis visada būdavo savo, nereikia čia kažką stebuklų turi padaryti tą, ką gali padaryti. Tai dėl savo kažkaip gal mažiausiai, apskritai dėl to rango, dėl tų žmonių, tas stadionas pilnas, atsimenu, ateinami, atvedamus į tuos 100 metrų su barjerais, jisai net šniaukščia tas stadionas nuo pilnumo ir pasižiūri pilna žmonių ir taip net, nu tikrai atrodo, bandais tos barjerus rankos dreba, nu nepratęs šitaip. Nu, aš prieš tai buvau dalyvavęs Europos čempionate uždarų patalpų su augusiu, tai mano buvo pirmas augusių startas. Toks labai nepasisekęs, bet, nu, olimpinės buvo antras, toks jau labai jau, kur tikrai su tiek žmonių, tai kur ten. Bet ir 12 vieta, kas yra not too bad, ne taip ir blogai, jaunai sportininkiai, ar dabar taip palinksėjai galva tikėjasi kažko geriau, ar kažkas nepavyko? Iš tikro labai lengvos atletikos rezultatai banguoja, nu, taip kaip aš žiūriu per istoriją, tai aš surinkau 6000 35, man regis taškus, jau dabar apsimeluoti. Bet nu, tikrai nebuvo 6100, mažiau buvo, tai su tokiu rezultatu, pavyzdžiui, jeigu pažiūrėjus visas olimpinės, tai kai kur ten tu gal ne 16 nepatektum. Nu, ant tiek tai yra labai banguojantis dalykas ir, pavyzdžiui, dabar atrodo daugiakoninkas lyg ir net stipresnės visur. Nu, tada buvo 2000, ta buvo tie laikai ir tuo metu, tai jo, 12 vieta labai gerai, bet aš, nu, šiaip žiūriu, vat, iš dabartinės tos tokias taškų atžvilgių. Taip. Tikrai tam 12 reikia daug didesnių taškų ir...
Nu, bet čia dabar jo, gal lyginti 2023 su 2000-aisiais, gal netie galima, nes progresuoja viskas labai. Teisingai, teisingai. Bet, bet jo, gal olimpinėse ir yra tas ne, ne taškų, o jau kaip tą dieną pasirodė tie žmonės. Teisingai. Tai nežinau, aš tai asmeniškai tikrai 12 vietą pirmosio olimpinėse žaidynėse. Puiku, kur... viskas puiku. Man pritrūko tik prie asmeninių, nes aš, man atrodo, normatyvą padariau 6100 surinkau, ten truputį. Ir man ten, man regis, tolis nepavyko. Nepaėjo. O bet ką, ką išsinešė, kokios buvo pamokos ir apskritai, ką davė tą pirmą olimpiadą? Kelialapį Ameriką. Nu, čia taip grubiai gal skamba, bet jo, tenai užsikalbino mane Amerikos treneris ir po to aš gan greitai išvažiavau už Lietuvos. Tai, tai nežinau, atvėrė duris į vakarus. Okay. O šiaip patirtis, nu pagrindė tai patirtis. Ir vėlgi, tas susitvarkymas su savim, su to jauduliu ir panašiai, tai, tai nežinau, ir nu, tiesiog, tiesiog daug atsiminimų, tokių tikrai labai, labai gražiau. Okay. Tai paskui aš taip su tavim 4 metų ciklais gerai. Šitą pokalbį darysim. Tai vat, kita olimpiada kažkaip vėl visai greitai atėjo ir pasikeitė šiek tiek gal ir treniruočių metodiką į Ameriką nuvykus. Kaip tenais jau, kaip į tas olimpinės žaidynės važiavai? Ten visai kas kita buvo. Ten, žodžiu, kadangi Atėnai, tai mes stovyklavom Kretoj, nes Kretoj stovyklavo amerikiečių komanda. Tai kad būtų galimybė kažkaip dar prie trenerio patekti arčiau ir nu, kažkiek dar įmanoma, kiek įmanoma jį turėti stadione, tai žodžiu taip, tai stovėjau Kretoj ir tada labai džiaugiausi, su manim buvo gytas Dalis Barkauskas. Tai mes buvom net tam pačiam viešbutį, nes amerikiečiai buvo po didžiuliu, ten, žodžiu, kaip čia pasakyti, po didžiulę priežiūrą ir viso saugumo ir taip toliau. Tai, tai mes galėdavom į stadioną patekti, čia taip juokingai skamba, arba prieš juos, arba kai labai karšta per vidurį, arba po, kai jau jų nėra stadione. Tai, žodžiu, tai vienintelio atveju, kai mes biškai pasimatydavom, tai jeigu aš atvykdavau prieš ir paskui jie jau atvykdavo, tai jau manęs labiau ten smarkiai nevydavo iš tą stadioną, kad jau tu būtinai išėjai. Bet šiaip, jeigu jie yra stadione, tai manęs neįleisdavo. Uh-huh. Antiek tai buvo su to saugumu kažkaip, tais, tai... Tai va, tai gytas Dalis Barkauskas buvo mano treneris praktiškai, nu vis tiek aš turėjau planus, su treneriu diskutavom, ten susisiekdavom ir panašiai, bet aš jį tikrai mažai mačiau. Bet tai treniruotės tai mane grūdino, tai arba anksti ryte padarai, arba per vidurį, kai labai karšta, arba esu bėgus atkarpas su temus. Nu ta prasme, nu va toks mano pasirašymas buvo, toks įdomus, sakyčiau. Čia prieš pat olimpinės jau buvo? Čia grinai stovyklavom jo prieš pat. Tai va, tai, tai bet vėlgi į tas... į šitą atidarimą paradą jau man ten nei minčių, nei aš norėjau. Nu, tiesiog buvo akcentas visai kitas, akcentas varžybos. Bet čia buvo išmokta iš 2000-ųjų, iš Sidnėjaus, kad tai, tai vargina tai ir tiesiog... Žinau, jau, aš jau supratau. Nu, tiesiog, nu, tada pradedi tos prioritetus stumdai ir žiūri, kur tau labai svarbu. Ir nu, ten buvo tikslas patirti, aš patyriau ir man užteko. Aš, ta prasme, man tikrai nereikėjo to vaikyti dar kartelį, tai... Tai va, tai mes tik tais ką padarėm, tokio gal fainaus prieš olimpinės dar iš Kretos, tai į Santarinį salą plaukėm. Tai va, su treneriu, su trenerio žmona ir su Dalium ir va, mes nuplaukėm, buvom tenai. Toks buvo grinai, man atrodo, gimtadienio mano diena, jeigu aš neklystu, kad, nu, atačiuintėm gimtadienį, taip, nu, smagiai. Tai va, tai, tai atidarimas tikrai nebuvo siekiamybė ir nebuvo tikslas. Ir paskui jau ką, į kaimelį ir po to į stadioną. Okay. Ir visai jau lyginant su Sidnėjim, visai neblogai sekėsi, pavyko. Jo, visai, tai nu, malonu, malonu ataskonį paliko. Pavyko sidabro medalį iškovoti. Tai va čia, čia ir yra va, įdomi ta dalis, septinkovės ta dinamika, nes asmenėse rungtyse, nu tarkim, dalios rungtyse, tau nereikia būti visur antroj vietoj, kad galų gale būtum antra. Tai va čia ir prasideda tie žaidimai, kur esi silpnesnis, kur esi stipresnis. Ir po pirmos rungties, jeigu neklystu iš jūsų, buvo 27 gal vietoj. Jo, bet aš visada tai pradedu, kadangi aš nesu labai greita, tai mano barjerai nėra labai stipri rungtis, nu kaip stipri lyginant su kitais. Taip. Tai aš visada taip nuo galo, kaip sakant, nu, nu kažkur arti galo pradėdavau kelionę, bet tai man būdavo normalu. O vat kaip, kaip viskas vyksta pačioj daugiakvai, kai, kai tu žinai savo stiprybės, savo silpnybės ir ar tu skaičiuoji taškus po kiekvienos rungties, ar tikiesi, kad nu, kažkas aš kažkur... Aš asmeniškai tai įdavau, visada turėdavau tą
planą A ir planą B, nu, kur sakydavau, norėtų tilpti tos langus, kas būtų A labai, labai gerai, jeigu pavyktų, ten B jau tas minimumas, kur jau būtinas. Čia pagal savo rezultatus? Taip, ar... pagal savo, jo, nes nu kaip pagal kito nesuplanuosi, tai pagal savo. Ir maždaug aš taip pasirašydavau savo tą B variantą, kas mano minimumas, tą A variantą ir paskui visada žiūrėdavau, susiskaičiuodavau tos taškus, kas gaunasi su B, kas gaunasi su A ir Ir paskui ten, nu, laviruodavau kažkur per viduriuką, nu, dažniausiai, nebent ten kokią kliurką padarai, tai va. Tai ir paskui, nu, žiūri, ten očiškai viršiai, ten ta B, taip gerokai, čia jau arčiau to, nu, ir va taip kažkaip, vat, vis tiek, sakau, kai tos konkurencijos nėra, kad būtinai, vat, kovoji prieš tą ar kitą žmogų, tai, tai daugmaž su savim, nu, visada su savim. Nu, šiaip gal ir geriausias orientas, kai tu žinai save ir tu stengiasi pasiekti savo rezultatą. Mhm. O įdomiausia tai, kad atėnuose mano aukštis labai nepasisekė. Aš aukštį peršokau 176. Ir tada buvo 79 ir aš atsimenu po trečio bandymo, kuris nepavyko, aš negalėjau patikėti, kai jis nepavyko. Tai atsimenu taip guliuant, o čia žinai, galvoju, eina savo, nu va, ta prasme, ne kažką. Bet ja. Jau vat lenda mintis, kad jau visiškai varžybos... Nu, ta prasme, nu vis tiek liūna, nes tu tikiesi ir staiga nepavyksta labai, bet atsimenu tada, vat, Aleksas Stanislovaitis labai, jisai buvo komandos tas vyrtreneris, tai jisai... Nu, sako, davai, tik rutulys, dabar tavo, jau dabar tavo, jau dabar tu gali savo. Nu, ir kažkaip vis tiek tas rutulys man vis pakelė nuotaiką po rutulio. O po rutulio buvo 200 metrų ir aš ten asmenį padariau. Tai man tai irgi va, tos varžybos, kad ten mano 200 metrų geriausias rezultatas būtent atėnai buvo. O, vat, irgi čia labai įdomu, tu rutulį, jeigu neklystu, nustumėjai praktiškai metru toliau negu, negu antros vietos, nu, antra vieta rutulyje, ar, ar klystu. Daugiakavė? Daugiakavė, jo. Gali būti. Dabar, prasme, stiprų rezervą ir čia tie taškai ateina į žaidimą. Ir... Jo, bet tai čia su antra vieta lyginus, o lyginus su kitom, sakykime, tai dar daugiau tų taškų. Tai... Tai mes visą laiką su Dobrinska Natalija kaudomėmis dėl pergalės rutulio rungtyje, nes jinai irgi sumdavo virš 16, gan dažnai ir gal net bijau pameluoti, ar 17 yra nustumus ar ne, bet, bet labai taip stabiliai, tai mes visą laiką kapuodavomės dėl rutulio. Tai va, bet jo, bet kai kam ten ir nelabai pavyksta, kas ten 12, 13... Tai tas skirtumas yra gana didelis. Jo. O tai va tas, nu, tarkim, tavo atveju nepašokai tiek, kiek norėjai pašokti, paskui rutulį nustumėjai taip stipriai, stipriai lengdamo varžovės, ar tos irgi atskiros rungties rezultatas, paskui turi įtakos ir kitiem, tarkim, subėgai 200 metrų asmenį, kaip manai, ar tai, nemanau, kad labai... Nemanau, nu čia nežinau, aš nežinau, kodėl aš tos 200, bet iš tikrųjų tai mano buvo matyti tie metai, aš 200 asmenį ir būtent 800 asmenį tose varžybose pasidariau, kur po to man reikia, taip ir liko tie asmeniniai, man šitie būtent asmeniniai, tai va. Bet ne, iš tos motivacijos tai abejoju, nu vis tiek bėgimas tu bėgi, gal kažkiek strategiją gali ten, gal kažkiek įtakos daugiau turėti, negu kad, nu, bet visada nori greitai, visada nori gerai, tai čia aš nežinau, kiek čia tas įtakos turi, kad tu ten nustumi rutulį geriau. Okay. O kada, vat, atėjo olimpinėse žaidynėse, kada supratai, kad medalis yra rankose? Prieš 800 metrų, tai supratau, jeigu aš kažką nesąmonių nepadariau 8, tai aš turiu bronzą, aš turiu tikrai bronzą. Tai, nu, tas tikrai, jeigu nepadariau, tikrai ne taip tikrai visai. Jo, tas vis tiek, nu, nežinai, nužlips kas nors ant kojas, pakiš kažką ten netyčia, užkliūsi, pargriūsi, dar užsibėgsi per greitį, nu, tai yra tų dalykų. Tai va, tai gal reikia mano protingą, va, tą normalų, eilinį, protingą bėgimą, kad be kažkokio ten... surprizų pabėgti ir aš bronzą turiu, bet man taip gausi, kad aš tada pasidarau asmeninį ir aš netgi liku antroje vietoje. Viena sekundė. Viena sekundė skirtum. Nu, tarsi ne viena sekundė būtų Britanijos atstovė prabėgus greičiau ir nebūčiau aš antroje vietoje. Ten labai, va taip, atrodo, va, ta viena sekundė. Bet va, bėgant 800 metrų, ar tu suvoki šitus dalykus? Nu, nes dažnai irgi dabar, aišku, kai mes žiūrim per televizorius ekraną, komentatoriai dar padeda tą ir yra net parodyta, kad, tarkim, pirmas bėgantis, jisai turi ten 8 sekundžių rezervą, jam reikia išlaikyti 6 sekundės. Tai bet va, kaip viduje, kai bėgi, ar stebi per, per kitų pečius varžovę? Nu, aš kadangi gale bėgu, tai stebiu. Ne, iš tikrųjų, tai jo, nu, kažkaip stebi, bet tai viskas turi būti tiek proto ribose. Nu, tu negali,
kaip aš vat vienas įkė su nudegus labai stipriai, kai treneris man liepė nepaleisti vienos sportininkės. Sako, nu, tai tu bėg paskui ją ir jau nepaleisk jos, nes jinai buvo 8, berods, aš buvau 7 ir aš turėjau jos nepraleisti į priekį. Kažkaip taip. Nu, ir aš prabėgau pirmus, va čia manėžė buvo, kur sakiau Europą, kur man labai nepasisekė. Pirmą ratą bėgau, viskas buvo gerai, antrą dar kaip ir, trečią suvokiau, kad bus blogai, nes dar du ratai. Ir po trečio jau tada galvoju, visai bus blogai. Tai žodžiu, aš paropojau tą finišą, nes man visiškai pritruko jėgų. Nu, o paskui aš sužinojau, kad jos asmenis buvo 2.13, o mano 2.23. Nu, ir tada supratau, kad treneris tikrai ne dievas. Ir negali aklai, taip vat, nu, pasakė bėg. Ir aš irgi tokia patikli, nu gerai, liepė bėgti, bėgu. Nu va, ir kas gavosi, paropojau. Kritau tada į kelintą ten vietą 10 ar kažkelintą, man atrodo. Tai va, tai ta patirtis jau kaip ir žinoma, tai gerai, kai ją patiri, ten gali pritaikyti. Ir tada jau nedarai. Nu, tiesiog darai savo, bėgi savo tempu, žiūri maždaug savo tą variantą. Ir aišku, gali, jeigu ten daugiau jėgų gali pabaigti. Super. Jo, nes tikriausiai reikia atrasti tokį balansą tarp taktikų ir savo galimybių žinojimo apskritai. Tai čia su patirtim kartais skaudesnė ateina šitie dalykai. Tikrai taip. Kokia emocija buvo, kai finišavai, ir ar iš karto supratai, kad sidabras, ar dar reikėjo sulaukti rezultatų? Reikėjo. Dėl sidabro tai tikrai reikėjo. Tai kokia emocija buvo, kai jau pamatėjai? Man tai labai, aš tai tada tai tikrai verkiau, tikrai nemažai verkiau. Bet man apskritai tos varžybos ir tas apdovanojimas tai labai kažkaip susijęs su... Man, pavyzdžiui, kai įteikinėjo tą medalį, aš tiesiog man vienintelė mintis, kuris sukosi, tai buvo, kad Dievas padovanojo man medalį. Tai va, tai buvo labai, labai faina. Ok, gražu. Kur medalis dabar padėtas, turi specialį vietą? Saugioj vietoj. Branginamas. Branginamas, tikrai taip. Okay. Aš tarp kitką ruoždamas iš tam pokalbį bandžiau atrasti kuo daugiau visokios medžiagos ir aptikau video, berods LRT padarytą, kai tave ir Virgilijų Alekną pasitinka oro uoste. Aš asmeniškai pats nesu buvęs dabar paskutiniu metu, ypač kai grįžtų olimpiečiai, bet mane tai nustebino baisiai, kokia minė žmonių, trimitų orkestras groja viršuje antram aukšte, žurnalistų tuntas, visi fotkina, flešina. Kaip tas grįžimas į Lietuvą atrodė, kokias emocijas, ten mačiau ir konferencija buvo tokia, tai tau sunku ir net pašnekėt buvo truputį, bet tai, jo, kaip tas pasitikimas. Skridome su Virgiu atgal ir mus į biznio klasę pasadino, nu žodžiu, čia buvo wow. Ir aš sėdžiu taip šalia jo ir jis taip man sako, bet tu žinai, kad ten reiks bišį kažką pašnekėti, ten. Ir aš jo sako, tai va, tai gali biškį pagalvoti, žinai, nu tokia atrodo man šnekėti, jie, tu ką čia reiks dabar šnekėti. Tai va, ta minė žmonių, aišku, atvažiavo ir artimieji ten, nu tikrai, nu pasaka, nu kur ten. Atsiminimai tai tikrai nerealus ir tikrai ta konferencija buvo po to ir mes ten kažką šnekėjom. Tas šnekėjimas buvo, aišku, ta sunkioji dalis, bet visa kita buvo labai fainai. Nes. Šiaip aš pabandysiu, jeigu nieks neužblokos, įmesti ištrauką iš to video, nes sakau, tikrai įspūdingai man atrodė. Tikrai minė, ten tie vainikai ir... Per gėlės nesimatė, jau paskui jūsų abieji ten užkrovė baisiai. Jo, paskui irgi ten buvo autobusiukas pasamdytas, vežėsi mane atgal į Biržus, į mano, nu, kur jau tėvai gyveno, ir ten irgi masė žmonių susirinko tokioje aikštėje, ir ten vėl irgi pagerbimas buvo, ten irgi gėlių, o jau kiek gėlių buvo, tai aišku, mama mano gerai atsimena, nes jinai paskui buvo ta, kuri keitė vandenį tom gėlėm, ten bandė rušiuot su grupu atkibiruose, visur kur, jau gėlių, tai čia daugiau gyvenime tiek nėra buvę namie. Okay. Žodžiu, tai va, tai labai maloni patirtis. O kaip atrodo? Kodo tos pirmos dienos, kai grįžti į Lietuvą su olimpiniu medaliu, ar šiaip apsivertė gyvenimas apskritai aukštim kojom, ar pasikeitė? Apsivertė gal to, kad staiga pasidarys žinomas. Nebuvai žinomas, pasidarys žinomas. Tai buvo atsimenu, aš taip gavosi, kad aš tais metais kaip tik po olimpiniu buvau Biržose ir laukiau, kol gausiu darbo vizą, kad grįžti atgal į Ameriką, nes man tai buvo, kad aš baigiau mokslus, paskui metus dirbau jau su tą pačią vizą studentišką ten buvo galima, ir po to jau reikėjo darbo vizos, ir man tas užtruko, tai aš kažkaip pabuvau Lietuvoje nemažai, tai ir tuose renginiuose, ir ten stadionus kažkur kviesdavo, ten kažkokius renginius, tai visur stengiausi neatsisakyti, tikrai ir tie
spauda, ten žurnalai, vienokiai, kitokiai, ten Statkevičius išpošė, ten išdekoravo visą mano veidą, ten stiliui fotografavo, nu, taip, tikrai tokia labai įdomi patirtis ir Ir taip keista, kaip tu vieną dieną, tu net nežinomas ir tu niekam neįdomus. ir kitą dieną, staiga, tu toks visiems įdomus ir visi visko klausinėja. Ir, nu taip, savotiškai keista, bet ir savotiškai smagu. Tai aš vieną dieną važiavau iš Biržų į Jurbarką į varžybas vienas, ten prižadėjau, kad būsiu. Ir kažkur ten, kažkiam kaimelį užėjau, ar kramtomos gumos, kad man kažko prireikė sustovi tokia, nu, kaimo parduotuvėlė. Ir taip einu, ten kažkoks klientas, toks vyresnio amžiaus vyras, jis taip, oh, skujytė, čia, pas mus, skujytė, parduotuvė, toks, supranti, kaip nežinau, čia angelas nusileido. tai va, tai, nu, įdomu, tikrai įdomu ir faina, nu, faina, bet ir buvo faina, kad paskui galiu vėl pabėgti atgal į Ameriką ir kažkaip, nu, grįžti tas vėžės ir nereikia vėl daugiau tame būti, taip. Taip pat ilgai. Nesutrukdė tas sportiniai karjerai? Nu, ne, aš tada asmenu, tikrai palisėjau daugiau ir tikrai, nu, tikrai buvo gerai. Bet reikėjo matyti vis tiek ir to polisio. Tai aš tik gal lapkričio mėnesį grįžau atgal, bet jau kai gavau visą, tai taip apsidžiavau. Nu, pagaliau viskas galiu jau atgal. O šiaip tas olimpinis medalis, kaip jisai tave kaip sportininkė paveikia, ar daugiau motivacijos įkvėpia, ar tokio pagalvoju, nu, okei, čia jau pasiekiau kažką ir gal užteks? Aš net nežinau, man kažkaip tie visi metai sporto, kai vieni metai paskutyti, vis atrodo, tu žinai, ką dar galima bandyti pataisyti, kur dar yra kažkur tavo, nu, nepakankamai stipru ir tiesiog visada yra kažkaip siekiamybė, kažkaip padaryti geriau ir, nu, ir tai taip. Tai tiesiog buvo toks, sakau, kaip maža, nemaža didelė dovanėlė ir nu, motivacija, kad nujudėti priekį, kad gal dar pavyks ir nu, dar geriau. Tai. Tai jie galvoja iš karto apie kitas olimpines? Ar... Aš visą laiką galvoju. Nu, tarsi, aš sporte buvau taip ilgai ir po to nu, tiesiog man kažkaip, aš kartais pagalvoju, ar man todėl, kad labai patiko, ar todėl, kad aš labai mėgstu, kai taip viskas stabiliai vienodai vyksta. Tai nežinau. Nu, man smagu, kad smagu galima ir padalyvauti, ir pakeliauti, ir pamatyti kažkiek, ir kažkaip save kažkur tai nugalėti. Tai man tas labai patiko, aš tikrai labai mielai ir man labai dar patikdavo lengvo atletikui, kad tai būdavo toks sezoniškumas. Nes tu po visų startų paskutinių tu pailsi, atsigauni ir tu paskui vėl pradedi nuo tokių krosiukų, nuo tokių visiškai ten šoliukų, daugia šolių kažkokiu, tai kur, nu, kur neinis taigi iš karto į sektorių ir nestumdai nei rutulio, nei šokį, nei tolį. Nu, tas visas paruošiamasis etapas, kur praeini tikrai ten skukrosai, atkarpos, ten visokie preso nugaros, nežinau, visokie stabilizaciniai, nu, tam tikrai ten pratimai jėgos, ten visokie. Ir tai niekas jau nematuoja, ar tu nežiūri, neturi laikui kažkokiam tai kažką padaryti. Tai toks įvadinis ir tu po truputėlį, paskui jau ateinant jau tam sezonui varžybiniam, tu jau vėl pasilgsi tų varžybų ir vėl norisi dalyvauti. Tai man iš tos pusės tai labai smagu toks. Nu, tarsi pailsi tas darbas kitaip sunkus, nes ir tie krosėdėj nėra, kad labai čia nu, faina ir nuostabu, bet kažkaip po to, vat, po to krūvio, po tų varžybų, po tų rezultatų, po tų sėkimo ir to, kur turi viską maksimaliai ir intensyviai ten staiga, viskas taip atleidžiamas ir tas krūvis toks kitoks, tai man tas labai nu, patikdavo. Tai pailsi realiai fiziškai po varžybų ir paskui psichologiškai visi... nuo tos specifikos pačios. Tai. Turi pasilgti rungčių techniką. Jo, ir praeini ten tos pasiruošimus visus ir paskui jau pabiškį lendai sektorį žiūri, kaip čia kas sekasi, kur čia jau kažkaip gerai, kur nelabai gerai ir paskui jau į tą piką dar vėliau ir tos rezultatus gerini. Tai va, tas man apskritai lengvo iš to labai žavi, nes kažkaip sakau, pavarysti nuo vieno, bet jau prasideda kitas. Ir vėl gali dirbti. Tai. O šiaip vat, per tuos nu, jau du olimpinius ciklus, 8 metai, paskui pasiruošimas jau ir kitoms, ar jau tuo metu, pavyzdžiui, turėjai kažkokią, ar treniruoti, ar šiaip kažkokias indikacijas savo formos, ar tiesiog varžybose žiūrėdavai, kaip sekasi? Tai matydavosi ir per treniruotis, ten kokie aukšti, pavyzdžiui, mes šaknėdavom iš trumpų įsibėgėjimą, paskui iš pilno, tai jau tu matai iš trumpų, kaip tu kyli. Ten rutuliuką irgi iš vietos tumdai su šaliuku, ten irgi, nu, kažkaip vis tiek, žinai, savo tos, kur jau ten yra gerai, kur nelabai gerai, ir keliauji nuo to. Nebūdo taip, kad mes ten kiekvieną treniruotę būtinai matuojam, kiek čia nušokom, bet, nu, at, toli irgi ten ne visada matuodom, bet atkartys būdo ten testai tam tikrai ir iš tų testų matai, kaip ten, tai
Jo, taip daug maž sėki. Aišku, jeigu traumų nebūdavo, jeigu būdavo tikrai sklandu viskas, tai taip pakankamai neblogai. Dar tik, žinoma, reikėdavo dar biškai su svoriu susidraugavot, kartais ten visokie niuansai būdavo, kad gali koją pakišti, bet šiaip iš principo, jeigu traumų nėra, tai nu, kažkaip vis tiek, nu, gal biškai praščiau ar geriau, bet nu, vis tiek panašiai. Bet jeigu kažkas jau nukrenta biškai rimčiau, tai tada jau nu, išjaukia, tada jau sudėtingesnė situacija būna. O daug traumų turėdavai nu, tuo laikotarpį ypač? Šiaip pakankamai nedaug. Aš kai Ameriką nuskridau jau, tai čiurną labai stipriai buvau patempus. Per vienas iš pirmųjų varžybų kažkaip pašokau kaip į aukštį, nu, kad kaip pratimą daryti ir nusileidau neteisingai. Tai ten iškrito gal kas 6 savaitės, nu, tokio rimto darbo. Tai va tie dalykai labai nu, per smegenis sportininkui kalai, nes tu tada negali daryti, o negali tada kaip tyčia, labai nori bėgti ir atkarpas, bet ką, kad tik bėgti, o ne ten važiuoti ant dviračio ar ten vandenį tos pratimus atlikti, kai reikėdavo, tai, nes kitaip neišėdavo, tai jo. Bet šiaip daug maž pastovus tas procesas, ne, buvo, ne, pavyko išvengti. Aš pakankamai sėkminga buvo su trauma, man tikrai pakankamai nedaug jų buvo. Ir operacija gal tik vieną turėjus, tai taip man sakykim, kad pasisekė. Nes jo, daugiakovės ta sporto šaka tokia, tiek krūvių ir linkę sportininkai visai traumuotis ir labai dažnai matom ir susiteipavusius ir su kažkokiais įtvarais vos ne. Tai jo, tai džiugu dėl to iš tikrųjų, nes nu, kaip čia tas angliškas posakis yra consistency is key sporte, kad pastovumas vienas svarbiausių dalykų yra, tai tas tikriausiai ir leido 4 olimpinius ciklus. Matyt. Šiaip aš irgi esu labai nelanksti. Nu, aš ta prasme labai. Netgi jokia mes, pavyzdžiui, galima patikrinti. Nu, čia taip mūsų strategija. Patikrinti kremzlės. Pavyzdžiui, ausis pas vienas labai minkštos. Nu, ta prasme, jos labai lankstas. Pas mane labai kietos. Ir pas mane apskritai tas visas organizmas, man jau tokie tempimus, kai reikėjo daryti, nu, tai tragedija. Ir aš... Bet gal dėl to aš tų traumų mažiau turėjau, nes aš tokia, nu, tvirta, tokia, vat, neperminkšta, man taip lengvai niekas nesilanksto, tai čia, nu, tik šiaip pamąstymai. Jo. Nu, tai kažkiek natūraliai, kažkiek tikriausiai ir treniruočių pats procesas, vat, nu, iš to, ką bent jau dabar pasakei, tai tas prehabas vadinamas. Jo, ir balansas, labai priklauso balansas, ir labai priklauso, kai aukštesnis lygis, kad kažkas tave prižiūrėtų, tam kinezas, gydytojas, dar kažkas, kad biškutį pažiūrėtų, kur... Nu, jie greičiau atrenka ten atleisti, ten, kaip sako, ten patemti, ten atleisti, ten tonus aduoti, ten ir tada sustiguoja ir tada biškai viskas geriau veikia. Tai aš labai buvau dėkinga, kai va 2000, dabar galvoju, man atrodo, trečiais Dalius Barkauskas prisidėjo prie mano visų tų pergalių, nes nu, realiai jisai buvo šalia, jisai buvo tikrai daug šalia, jis netgi į Ameriką yra atskridęs, kad biškai mane irgi pažiūrėtų ten, tai... Čia vat, visai įdomu irgi, jeigu galim, tai kiek vietos atsistatymui tavo sporte buvo, nes nu, visi labai dažnai akcentuoja sunkų darbą, bet pamiršta tą poilsį, atsistatymą, tai vat, jau dabar pasakai, kiek tai yra svarbu, bet kaip tai atrodo, kaip dažnai, pavyzdžiui, turėdai masažus arba krioterapijos kažkokias, kokie apskritai buvo to atsistatymo metodai? Šiaip Amerika labai nelepino to klausimą, nes ten universitetas, jie turėjo masažuotoją ir ten būdo galima kartą per savaitę, nu esant kokie biškiai jau ale bėdai ar kažkokiai rimtesnį situaciją, net porą kartų per savaitę, tai ten daugiau nebūdo, už tai vat ir Dalius Barkauskas yra skridęs ten pas mane padėti, o šiaip tai, pavyzdžiui, atvykus į stovyklas, tai irgi būdavo nu, vat, pagalba ir masažuotojai, ir gydytojai, ir ten nu, tiesiog palyporikį, kai jau tikrai tas medalis buvo ir biškai rimčiau žiūrima buvo į mane, tai atitinkamai tikrai galėjau prieiti, nu, nereikėdavo laukti į lūtį ten ir panašiai, tai o plus dar visas kitas atsigavimas. Nu, pavyzdžiui, aš labai mėgdavau jokauti, sakydavo, aš einu miegoti, nes tai yra mano darbo dalis, aš einu dirbti, man yra svarbu. Klausykit. Bet, jo, tai polisis, nes nu, tikrai visi nori gerai, ateina 2 valandas, atidirba ten nuoširdžiai, nu, ir paskui trali valiai ten likusi dienos, maistas neaišku koks, arba nėra, arba vėl kažkaip. Miego irgi, režimas baisus, kelias, eina vėlai, kelias į vidurį dienos, nu, tikrai, tai ne visi tą supranta, bet, nu, iš principo, tai aš labai džiaugiausi, nes tai buvo mano darbo dalis, aš turėjau įsimiegoti, ir man reikėjo kokių 9 valandų miegui, kai aš labai rimtai sportavau, aš supratau, kad man, nu, ne tai, kad būtinai, bet man 9 reikėjo, aš po 9 galėdavau lengvai atsikelti. Bet ne visada, aišku, jos būdavo, kai studijavau Amerikoje, tai ten buvo vėl kita istorija. Pavyzdžiui, mes
iš tanginė keliaudavom ankstyryte. Pas mus būdavo tai 6 ryto štanginė, tada prasideda ten 8-9 kažkur jau tos paskaitos ir tada po 2 treniruotė kažkur apie 2:30 būdavo. Ir paskui namų darbai ir paskui ir tikrai kartais būdavo koks nors užduotis moksluose ir reikėdavo ten kokį nors assignment padaryti, ten parašyti. Nu, ir tu sėdi naktį, nes nebespėjai ir taip skaičiuoji, nu va. Liko čia 7 valandos iki štanginės, jau 6 valandos, 5 valandos. Nu ką, ir paskui vis tiek trauki save už pakarpos iš ryto ir keliauju ten su tom štangom darbuotis. Tai tikrai buvo visko. Nu, aš tikrai nesu tas jau idealus žmogus, kad ten, sakykime, pas mane visą laiką 10 valandą aš jau miegojau, ten kėliausi 6 ryte ar ten 7. Ne, bet nu, šiaip stengiausi kiek įmanoma. O pavykdavo po kaituko pamiegoti pietų miego ar Amerikoje? Bent jau Amerikoje tai tikrai nepavykdavo. Bet mums daugiakovi, vėlgi, sakykime, einant į varžybas, kai jau tos varžybos artėja, kartais tai gal ne pas geriausias dalykas, nes viena iš mano auklitinių kažkaip vis mėgdavo po kaituko ir paskui reikia dalyvauti ir tu tuo metu negali po kaituko, kai tu visada eidavai po kaituko. Ir tada o kūnas pasiruošęs jau įsnausti, o tau reikia čia dar kažką daryti. Rutulis tam. Jo, tai va, tai čia tada suvokiau, kad nu vat irgi reikia šitos dalykus sužiūrėti iki. Čia vat irgi jau prie specifikos prasideda tada ir gyvenimo ritmas visas. Geras šiaip, jo, nes tiem žmonėm, kurie, tarkim, daro 2 treniruotės, ryte, vakare, arba dalyvauja irgi varžybose tik vakare, tai gali būti tai labai svarbus normalu. Dalykas, bet va, dar daugiakininkam visą laiką įnaudai. Jo, bet yra etapas, kai tu tikrai gali, bet paskui gal arčiau varžybų, gal tau reikia tiesiog biški nedaryti to, kad organizmas vėl biški būtų budresnis tuo metu. Jo, čia kaip maratoninkai sekmaniais longranus bėga tuos ilgabėgius, nes sekmaniais varžybos būna savaitės ritmą, kad kūnas jau žinotų, kad tau reikės atsikėlus 8 ryto bėgti 3 valandas, tai jau daugiau irgi, kad vidury dienos apie jokį miegą net kalbos. Tikrai tai. Okay. Tai liuks, tai pasiruošimas vyksta geras, olimpinis medalis kišeniai, pirmos olimpinėse 12, antrose antra, trečios olimpinės, kokie lūkesčiai? Iš tikrųjų, tie metai buvo labai sunkus metai, vis kaip sakau, traumą mažai turėjau, bet tais metais aš labai vargau su achilais. Man buvo tikrai problemos ir vienos kojos, ir kitos, ir man reikėjo bėgti startus, ten kokius barjerus. Aš negaliu, man noris verkti. Turėjau irgi problemų su pečiu, tai irgi reikėdavo jėti mėti, tai būdavo taip, kad kol išsimėtai, reikėdavo pakentėti, o paskui, kai išsimėtai, galėdavo tos jau tikrai maksimalius metimus padaryti. Bet kol daidavo iki tų maksimalių, tai tikrai skaudėdavo. Tai va, tie metai buvo tokie sunkus ir su tois achilais, tai tikrai kažkaip ilgai kovojau, nors kai atėjo olimpinės, tuo metu man jau neskaudėjo. Tai tik tiek, kad pasiruošimo etape aš praradau daug, nes aš negalėjau daug dalykų padaryti. Tai va, tai aš nebuvau tikrai savo pačios geriausios formos, kad taip jau, čia jau nuostabiai ir aš net neįsidojau, kelintą vietą aš būčiau žiemus, jeigu aš būčiau pabaigus. Bet buvo surprizas su to, vat, toliu toksai gavosi ir nu, tai irgi tokia patirtis, kur niekur kitur nebūtų turėjus. Tai, gali papasakoti šitoje vietoje plačiau? Jo, tai šuolis į tolį mes turim 3 bandymus. Ir kaip visi žinom, yra lentelė. Ir jeigu tu ją jau užlipi ant jos toliau, ten ant raudono zonos už lentelės, tai viskas. Tu tavo šuolio neužskaito ir niekas nematuoja ir nieko ten tu nulį taškų gauni. Tai va, tai kaip mes darydavom? Mes šiaip pasidarydavom apšilimo, ar ne, tada keletą kartų prabėgimus pasidarai, pasižiūri, kaip tu pataikė ant lentos, pagal tai ten treneris pasako atsikelti priekį ir atgal, pagal tavo šios dienos tą jau grinai kūno būseną, kiek tu ten įsibėgėjimą patį. Jo, tą patį įsibėgėjimą, ten tiesiog pasižiūri vietoj, paskui pasidarai kokį šuolį dar iš trumpo įsibėgėjimo, kad pajaus tą patį šuolį kaip daryti, nu ir viskas, ir pasiruošęs, nu ir ką, ir aš tada pirmą žengiau, tada antrą biškį atkėlėm su rezervu. Ir antrą žengiau. Ir paskui vėlgi, pas mus kažkaip nežinau, aš bent jau kiek sportavau, nebūdavo tokios mados, kad jau dabar atsidėsiu atgal kokias 2 pėdas, kad tikrai nežengčiau. Nu, nėra taip aukštam sporte. Tu turi vis tiek pasimti rezultatą. Tai tu negali duoti savo kokias 40 cm iki lentos, nu, kad ten dėl saugumo, kad tu liktum. Tai tu pakoreguoji pagal tai, kaip tu žengiai, nu ir plius dar čiučiut atidedi, kad nu jeigu tu netyčia biškai ten kažkaip dar toliau prabėgsi, atbėgsi. Nu ir aš dar vieną žengiau, bet tuo metu mes buvom su Viktorija Žemaityte, dalyvavom dviese lietuvaitės
ir abi daugiakovininkės, ir čia aš kaip jokiuosi, kai abi iš vieno krašto, tai jau žūt būti jau vieną kitą reik pralenkti. Nu, žinai, čia ta tokia nerašyta taisyklė, kur čia negali sakyti, aš ne, ir viskas yra gerai, mes tikrai sutarėm ir viskas, okay. Nu, bet tas, nu, kaip čia dabar jau leisiu iš Lietuvos, tikrai negalima leisti, kad pralenktų. Bet čia tik jokio formai tai pasakiau ir paskui gausiu taip, kad jinai pirmą šoko negu aš, ir jį pirmą tris barankas padarė. Ir aš dar atėjau, ją pagodžiau, sakau, nenusimink ir pati tu pati. Ir mes buvom tokios abi likimo draugės. Ir tiesiog tai, va, tai net yra viena nuotrauka, kur pasidarėm tokias abi, guodėm vieną kitą. Nors aš asmeniškai žinau, kad tai nebuvo mano geriausios varžybos ir tie rezultatai tikrai nebuvo labai įspūdingi ir tikrai aš nepretendavau, aš gal geriausio atveju, kokie aštuntukai galbūt šių lindus. Ir po to, vėlgi po to buvo jėtis, turėjo būti jėtis, o man su to pečiu problemos ir aš galvoju, tai ir dabar kankinti su to pečiu per skausmą ir paskui dar bėgti 800 savo mėgstamiausius. Tai aš pasirinkau, kad aš tiesiog nebaigsiu varžybų. Tai kai nebaigiai varžybų, net neturi rezultato, nei vietos neturi. Tai va, tai, tai neturiu nei vietos, nei rezultato. Tik tai figuruoju, kad dalyvavau. Tai. Bet daugiakavėj, jeigu vienoje rungtyje gauni baranką, kaip tu sakai, tą nulį taškų, gali toliau tęsti varžybas, bet, nu, akivaizdu, kad jau nesurinkus. Tiesiog nulį taškų pelni už tą rungtį, bet jeigu tu ateini jėti toliau dalyvauji, tu gali mėdėti ir tau skaičiuo toliau taškus ir ton galo vis tiek turi kažkokią tai vietą. Tu finišuoji ir tu ten surinkęs tiek ir tiek taškų esi. Už tų, kurie visi finišavo, nu, greičiausiai paskutinis, bet visai, aišku, būna to paskutinis, bet tai va, tai bet šituo atveju kažkaip, nu, tiesiog, ta nebuvo situacija tikslo. Buvo tokia, kad, nu, tai kam čia dabar dar, tai va, tai iš tai. Ir paskui po tų varžybų aš tada iš visų galvojau, kad gal man reikia biškį pertrauką padaryti ir aš tada iš visų išėjau į rutulį ir diską. Nusprendžiau, kad būsiu metikė, stumikė ir metikė. Bet tai buvo jau paskatinta šitas sprendimas grinai, ar susidėjusi tuo efektu, kad achilų skauda, petis, tos traumos, tokios sunkus laikas, ar... Tai, manau, maža dalis tai prisidėjo prie to. Kita dalis buvo kažkaip, tas rutulys man gerai sekėsi ir atrodo, nu, gal aš galiu ir tą rutulį dar padidinti, kad, nu, gal kaip rutulininkė galiu dalyvauti. Tai ta mintis buvo, kad, nu, žodžiu, tapti rutulininkė. Ir kaip tai pavyko? Tai pavyko labai sunkiai, nes ilgainiui susidūriau su tokia vidinė, kaip čia pasakyti, nu, su tokia priešybė tokia. Nu, žodžiu, esant rutulininkiai, tai tu ne tik gali, nu, ne tik turi stumti toli, bet tu realiai ir atrodi kaip rutulininkė. Ir aš tada tikrai susidūriau, man toks vidinis konfliktas atsirado. Aš staiga galiu valgyti, kiek noriu, ką noriu ir panašiai. Nu, ne taip kaip daugiakoje, nes ten vis tiek turėdavo tą maistą biškį. Nu, negalėjai sverti tiek, kiek norėjai ir valgyti tiek, kiek norėjai. Tai va, tai staiga galima visko daug ir kiek nori, nes dabar aš viskas, aš jau rutulinė, aš galiu būti. Ir aš supratau, kad aš nenoriu atrodyti kaip rutulininkė. Noriu nustumti toli, puiku, bet aš nenoriu. Ir man tas vidinis konfliktas, nu, jis man kaip ir... Nu, aš tikrai metus aš padalyvau. Aš dalyvau rutulio, vat, ir pasaulio čempionate, kaip rutulininkė, ir ten Europoje, ir uždaruose, ir netgi pasaulio čempionate atsibeldžiu iki vakarinių varžybų, nu, kai būna ta kvalifikacija, ten atsirinkau, žodžiu, tai mano gal didžiausias pasiekimas yra, kad aš atsirinkau į tas jau finalinės varžybas. Tai va, ir... Bet, sakau, vidinis tas konfliktas man kažkaip, man vat, netiko. Aš apšilimo darydavau kaip daugiakovininkė. Kitos rutulininkės mane tikriausiai skirstai žiūrėdavo, nes nu, jis ten apibėgau, kai ratuką šiaip ne taip, ten biškį pastampo ir eina, pastumdo ir viskas pasiruošė. O aš, nu, jau išylu kaip reikalas su visais ten šaliukais ir su viskom. Tai va, tai ilgainių gausi taip, kad aš supratau, kad nu, aš nenoriu atrodyti kaip rutulininkė. Čia buvo pagrindinis. Aš noriu stumti toli, bet aš nenoriu atrodyti. Ir paskui, aišku, atsirado kitų dalykų, nes mes tikrai stumdėm daug. Tai man biškai pirštai pradėjo nelaikyti, čia tokių problemų turėjau. Aš tai tos pirštus taipuodavau ten stumdant ir panašiai. Ir paskui, net kai grįžau į daugiaką, man vis reikėdavo sutaipuoti. Tai va, tai aš kaip rutulininkė net tos 18 metrų nenustumiau. Nors, nu, realiai, šiaip galėjau būti gražu bent 18 buvę nustumti. Nors lyginant su pasaulio lygiu, tai ten mizeris, nu, kur ten su 18, ten nėra net tikslo eiti, nu, kaip pagalvoju, ten 20 reikia, kad kažką. Tai va, tai aš taip ilgai ir tuo metu mane prižiūrėjo treneris Plungė, Rimantas, ir atsimenu, kai aš vėl grįžau daugiau, nu, kai jau
visgi sprendžiau, kad reiktų gal grįžti daugiakovę, tai, tai mane labai pamotyvavo Darius Draudvila, kuris buvo tokia pertrauka pasidaręs, nu, jisai daugiakovininkas, dešimtkovininkas ir kažkaip ten pabandė kartį pašakinį, dar ten kažkokių krosų pabėgiot, jau kaip ir metas buvo, paskui galvoja, gal dar grįžtu, nu, ir grįžo ir taip visai gerai startavo ir aš galvoju, tai po tiek laiko ir visai gerai jam čia gavosi. Tai tokia biškai buvo tarsi motivacija, kad gal čia... Aišku, mano vyras labai norėjo, kad grįžčiau į daugiakovę, tai irgi vis mane taip visaip kaip motivavo, gal tu pagalvojo, ko čia pažiūrėk. Tai va, ir man labai patiko, kaip Rimantas Plungė, kai aš jau su juo taip dariausi, sakau, kad aš kažkaip galvoju, gal tai man labai patiko ir žodžiai, jis sako, aš manau, kad tu neteisi, nu, kad tau nereikėtų, kad tu turėtum būti kaip, nu, rutulė, kad, nu, tau neverta, kad, nu, nėra ir kad nelabai tu ten kažką daugiau pasieksi, nu, kažkaip ten taip, bet sako, bet aš linkiu, kad aš būčiau neteisus. Okay. Tai va, tai, tai man taip labai paliko įspūdį, kad jisai, nu, jis vienaip mąstė apie tai, kad čia visgi vertėtų geriau į tą rutulį daugiau įsikabinti ir panašiai, ir siekti tų tikslų, bet jisai sako, bet aš linkiu, kad aš būčiau neteisus. Nu, tai va, tai... Jis tiek palaikymas buvo. Jo, jisai tikrai turėjo, nu, ir palaikė, ir po to vis tiek ir tie rezultatai, kur aš rutulį rutulininkė būdama, paskui daugiakovininkė, tai man gerai tas rutulys buvo. Aš vis tiek ten virš 17 jau dideli taškai, ten 1000 taškų gaunasi už tą 17 metrų suvirš, tai, tai čia labai dideli. Nu, šiaip taip atrodo kartais palyginant labai sunkus tais taškais, nes barjeruose, kur aš tikrai nesu stipri ir kai tu sakai, pradėdavau ten nuo galo kažkur lyginant su kitom, aš pelnydavau irgi 1000 taškų suvirš. Bet jie kažkaip tiesiog... paduodavo, tas nedidelis toks rezultatas duodavo 1000. Ir aišku, rutulį, jeigu tu žiūri su rutulininkiam lyginimui, tai 17 metrų, nu jiem čia labai nedidelis rezultatas, kai ten jos 20 stumdo, nu tai tas irgi 1000, bet kai nieks daugiau nestumė, o barjeruose tai bėga daug labai greičiau, o vat rutulį nestumė, tai ten iš karto labai didelis privalumas tie taškai. Nu jo. Tai va. O pats grįžimas iš rutulio į daugiakovę labai sunkus buvo, ar ne? Nes, nu, įsivaizduoju, vis tiek buvo apleistos tos... Šiaip nebuvo. Ir vat su Aleksu Stanislovačiu ten manėžėje susitikdavom, tai jis matydavo, ką aš ten irgi... Nes aš kitas, jeigu man būdavo upas, aš per kokius barjerus ten padarydavau, ką nors, nu, būdama rutulininkė, tai, tai jisai man irgi dar taip skatino, sako, tai gal tu vis dėl to... Ir tada galvojau treneriu, bet jeigu aš grįžtu, ar padėsit man su sprintu, nes man su sprintu nelabai, nu, ir jis tada mane paėmė savo glėbį globoti. Tai va, tai buvo irgi, nu, labai gerai. Labai, labai gerai, nes įsivaizduok, jeigu Amerikoje per tą piką treniruočių, mes darydavom 11 treniruočių per savaitę. Nu, jeigu, pavyzdžiui, būdavo štangininkos 4 treniruotės, paskui visom dienom ir šeštadieniais būdavo... tos jau popietinės treniruotės ir sekmanį dar būdavo momentas, kaip buvo laisva, paskui treneriui, kaip sakau, susisapnavo kažkas ir sekmanį mes susirinkdavom baseinę dar padaryti treniruočių. Nu, tai būdavo ten koks bėgimas vandenį, tu bėgi, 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 lipi į krantą, darai atsispaudimus, atsilenkimus, vėl lipi į vandenį, vėl bėgi, bėgi. Ir tada pirmanį vėl ateini į treniruotę. Nu, tašne, tai buvo, nu, kažkas tokio. Tai įsidok pas Aleksas in Slovaitį. Neskaitant tų kelių stovyklų per metus, kur būdavo pavasarį ir rudenį po dvi savaitės po tikrai, nu, tikrai sunkaus darbo, tai neskaitant to, mes turėdavom 4 savaitinės treniruotės. 4. Tu įsivaizduoji, ta prasme, pirmans, antrans, ketvirtans, penktans, savaitgalis laisvas. 3 kartus aš mažiau. Aš gyvenime neįsivaizdavau, kad taip įmanoma kažką pasiekti. Įsivaizduok, aš 33 metų Londone pasiekiau savo visų laikų daugiakovės asmenį rezultatą. Mm-hmm. Ta prasme, aš, man jisai taip apvertė visą mano supratimą, nu, jis taip, bet taip jisai moksliškai apvertė. Jis tikrai pagavo ant to vat, super kompensacijos, kai tu uždirbi, tu turi duoti atsigauti, tu biškiai uždirbi, tu eini duobi, tu duodi atsigauti, tu išlendi biškiai aukščiau negu tu buvai, vėl uždirbi, vėl ir tu keliauji taip aukštyn. Ir jis tikrai pagavo šitą labai puikiai. Tai aš... Aš buvau apšalus. Aišku, stovyklose tai reikėdavo atidirbti nuoširdžiai, ten darydavom po 2 treniruotės ir... Bet tai būtų 2 savaičių stovykla, kažkur at Palangoje dažniausiai, arba esam ir Afrikai, Pietų Afrikai buvę, kur jau ten reikėdavo atidirbti. Ir, bet vėlgi ten buvo tikslas tas, kad išsekinti glikogeną. Tai jis duodavo mum krūvius, prašydavo, kad mes nevalgdavom ten saldainių, šokoladų ir panašiai, nu kiek įmanoma, kad mes išsemtumėm tą glikogeną, kad negautumėm atsargų ir nepripildytumėm vėl iš naujo. Nu, žodžiu, išsemti, nes jisai atsigauna po 6 savaičių. Mhm. Organizmas paskui atstato tas atsargas po 6 savaičių, kai jau mums reikia dalyvauti varžybose. Tai pasiburgi tokia geneli mintis, kad išsemiam, atidirbam, tuo pačiu padarom bendrą fizinį ten, atkarpos, nu tikrai būdavo sunku, nes, pavyzdžiui, mano viena
dabartinė labai gera draugė, bet tada jinai tik tais atkeliavo pas mus į komandą sportuoti. Taip po kinos treniruotis, sakydavo, čia buvo mano pati sunkiausia treniruoti gyvenime. Iki ir paskui po pietų vėl sako, ne, šita buvo mano pati sunkiausia. Tau žinai, ten tikrai reikėjo dirbti ir ten tikrai labai norėjosi visokių šokoladų, medaus, nežinau, kažko, nes tu jauti, kaip tu turi papildyti atsargai savo jų, nu va, tai va. Tai pas jį buvo tikrai labai va, tokios gražios idėjos ir jis mane kažkaip va, nu, apšvietė, kad ne tik ten alinančių darbų, ten, žodžiu, štangos begalinių kilnojimų, nes pas jį labai mažai buvo štangos. Galima pasiekti aukštų rezultatų. Tai va. Bet vėlgi, nu, aš turėjau pamatą, aš turėjau pagrindus ir plus aš dar kaip rutulininkė atėjau dar su jėgos, ten vis tiek mes darėm jėgos, nemažai tų pratimų, tai visa tai galų galia irgi išėjo didelė superkompensacija, kai jau aš atėjau ir pradėjau daugiakarę. Tai. Nu, man taip labai puikiai sukrito. Nu, ir dabar prieinam prie to Londono, kur čia atskiro podcasto tikriausiai gal net verta istorija, bet gal pradėkime nuo pradžių, kaip viskas vyko irgi. Aš, nu, man vis laik įdomu irgi sužinoti, kokie yra lūkesčiai, vat, kaip sakyti, treniruotis, viskas gerai. Net nežinau šiaip iš tikrųjų, ar jau prieš Londoną pasitikėjai ta metodika, Stanislavaičio sistema? Jo, tarpsime, puikiai, nes tikrai, va, pirmi metai su juo dirbant, tai aš dalyvavau, va, 2011 buvo degų pasaulio čempionatas, man nebuvo stebuklingi dar rezultatai, nu, taip siok, po rutulio, čia viskas taip pakankamai šviežiai, tai dar taip atrodė, nu, nieko labai spūdingo, bet paskui, va, dar metai praėjo, tai tikrai aš jaučiu, aš per treniruotės. Pavyzdžiui, jeigu aš, sakykime, šuolyje į aukštį per treniruotę, gal aukščiausiai, nežinau, nu metras 75 jau būdavo neblogai, tai aš prie trenerio, mes irgi vykom į stovyklą prieš varžybas jau, nu, vasaros metu į spalą, tai vyko arba ir treneris Plungė kartu dėl rutulio ir gydytojas mano vyko kartu ir Aleksas Stanislovaitis ir aš šuolyje į aukštį treniruotę, jis man duodo po truputį, bet jau taip, kaip jis mėgdavo sakyti, aš tau duodu kaip saldainuką. Nu, tarkim, jeigu aš tau duosiu daug šokoladų prisivalgyti, tu va, nenorėsi žiūrėti tą šokoladą. Bet sako, aš tu noriu biškį duoti. Tai mes ateinam į rungtį, pasibandom ten tos visus prabėgimus, ten pasitikrinam viskas, man duodu kokius 4-5 šuolius maks. Viskas, sako, bet turi tiek, tu reguliuok, kokį tu nori aukštį, kad pakelt. Ir aš tada per treniruotę peršku 1,86 m, kas šiaip man gyvenime nebūna. Nu, tarpsime, aš jaučiau, kad aš skraidžiau. Nu, man buvo faina. Aišku, mes buvom Lenkijoje, spalui, tai ten irgi į mus biški probadinimai stiklą žiūrėjo. Ir mes, pavyzdžiui, stumėjom rutuliuką 3,5 kg, ne 4, bet aišku, jie tai nežinojo. Jis man ten po 18 metrų skraidė. Tai jie ten tikrai pakraupė, žiūrėjo maždaug ir kad su manim gal ne, gal aš prisivalgiau kažko, žinai. Tai va, tai ne, bet aš tiesiog buvau tokioj formoj, kai aš gyvenime nebuvau buvus. Gerai. Tai motivacijos tikrai tikriausiai... Jo, ir tikrai ir tas savijautė, ir tas noras dalyvauti, ir tas alkis toks varžybų, tai nu viskas labai buvo tikrai puikiai pasiruošta. Ir tikrai net pažiūrėjus ten į tas rungtis. Nors barjerai gal ten nebuvo kažkaip pats rezultatas. Man atrodo, aš kliudžiau vieną barjerą, jeigu aš neklystu tose varžybos, nes aš jau tikrai gerai, jau būčiau už 14, manau, užbėgus, bet aš biškį kliudžiau, biškį čiučiut išsimušiau osvos. Tai ta mergina, su kuria mes bėgom labai greta, tai jinai išbėgo už 14 ir, manau, ir aš galėjau už 14 išbėgti, kas man būtų buvo irgi labai gerai. Tai va, paskui aukštį aš asmenį pasidariau, rutulio, nu, asmeninis nebuvo, nes aš rutulininkė prieš tai buvau, bet aš irgi nustumėjau ten 17. Jie to dabar neatsimenu, 30. Bet tai buvo daugiakavis asmenis, ar ne? Jo, tai buvo daugiakavis asmenis ir olimpinių varžybų rutulio irgi rekordas, daugiakavis. Taip. Tai šitą pavyko 200, vėl kažkaip nebuvo stebuklingi, nors kas be būtų keista, aš padavau pas trenerį, kuris nu, ir buvo sprinto treneris, bet gal iš tikro dar reikėjo kokių metų ar dviejų ten su jo, taip, kad jisai man dar labiau ten sukeltų. Tai va, tai, o paskui gavus taip, kad staigmena, nu, kad aš gavau, aš patekau, tikrai aš patekau į tai, kad mane vieną atrinko į dop kontrolę. Tai tu įsivaizduok, visi eina ilsėtis, eina valgyti ilsėtis, o aš dar prieš 200 nuėjau tualetą. Tai kur ten dieve, ta prasme, tu turi 2 valandas kokią sėdėti, gurkšnuot kažką, kad tu priduotum mėginį ir kad tu paskui galėtum iškeliauti. O vakaras, tai aš grįžau kokią 12, prisigėrus, tai kokia naktis? Prisigėrus vandens. Vandens, jo, neduoda, anksčiau duodavo dar alkoholio iš tos, nebeduoda. Nu, tikrai dar mano karjeros pradžioje dar duodavo alaus, jo, duodavo alaus. Paskui duodavo kažkokio nealkoholinio alaus buvo, dabar tai iš vis ten, nežinau, vanduo. Gal dar anksčiau dar kokią Coca-Cola ar kažką, bet man atrodo, ten tai iš vis net nebuvo, ten buvo gal tik vien vanduo.
Tai va, tai dar, nu, aišku, pliusas tas, kad aš turėjau gydytą šalia, tai jis man padarė masažą, treneris blaškėsi po visą stadioną, bandė surasti man kažką suvalgyti, nes, nu, irgi kritinė dalis, aš prabėgau 200, man reikia greitai atstatyti. Ir nėra ką įmesti burną, tai jisai ten man kažkokį sausainukų iš kažkokio aparato, ten iškrapštė, nu, žodžiu, atnešė man kažką užkramtyti. Nu, ir aš prabuvau 2 valandas, tai man žiauriai sugriuvo, man labai sugriuvo naktį, nes mano naktis buvo tokia, nu, tokia keura. Nu, tarsi miegi, bet nemiegi. Lyg ir ne tiek nemiegi, kad keltumės ir eitum kažką daryti, bet tarsi miegi ir viską jauti, kad nemiegi. Nu, vat, kad pudurus miegas toksai. Pudurus, tai va, tai ta naktis buvo tikrai labai bloga ir man buvo žiauriai gaila dėl to ir atrodo, kaip užmigti. Ir po to kitą dieną, nu, nebuvo ten tragedija, nu, vis tiek tie rezultatai tokie pakenčiami, vis tiek aš likau 5, bet... kas būtų buvo, jeigu būtų buvo, žinai. Ir aš galvoju, man tas dopingas, ta prasme, grinai pakišo koją. Ir kodėl? Ir greičiausiai todėl, kad aš užlipau ant kalnų mūsų žvaigždutėj Enis. Jessica, nes jinai buvo visų varžybų veidas. Ir staiga aš po 3 rungčių, aš į pirmą vietą įsiveržiau. Nu, tu įsivaizduoji, tai kas ten valdžia sėdė ir galvoja, tai tikrai apsėdus. Nu, ta prasme, šitą reikia tikrinti. Arba ten kažkaip bandė pakišti koją kitaip, pat, nu, tokiu būdu. O čia dar kontekstai. Ten dop kontrolės, kuris ten mus buvo, kur ten netgi mano gydytojo pažįstamas buvo. Ten tam dop kontrolės, mes bandėm sutarti, sakom, tai davai, siūskit žmogų šalia manęs, kuris būtų visą laiką, aš važiuoju į kaimelį, per tarpą gurkšnuoju, einu pavalgus ir masažą priduosiu, aš tą mėginį kaimelį, koks skirtumas, žinai. Ne, nors tu ką, žinai, nu, ta prasme, visiškai negerietiškai. Ir tai va, tai nežinau, gali būt, kad čia tikrai nuleido ne dėl to, kad norėjo patikrinti, bet tiesiog, va, tokį biškį pakišo man. Čia ir kas durniausia, kodėl man labiausiai gaila, kad aš prieš 200 pagalvojau, eidama į toletą, pagalvojau, o gal man neit. Nes vėlgi, nu, prieš 800, tai tu tikrai pasveri, ar tu tikrai nori, ar tu jaudinėsi. Nes tu supranti, jeigu tu jaudinėsi, tai tu pradėsi bėgti, tu nenorėsi į tą toletą, nu, tarsi tau nebus problema. Ir paskui, kai reiks priduoti mėginį, tau nereikės tiek ilgai sėdėti, nes čia irgi iš savo patirties žinau. Tai, ir prieš tos 200 man atėjo tokia mintis, galvojau, gal neit, gal... Ir ko, taigi ne antra diena, taigi pirma diena. Ir jeigu aš būčiau nenuėjus, aš būčiau tada pridavus tą mėginį iš karto ir važiavus ilsėtis. Ta prasme, man nieko nebūtų sugadinė. Tai va, tai man dėl to žiauri gaila, bet, nu, čia, žinai, gyvenimas. Žinau, tam pagalėjau pasidėti. Tai va, tai kaip aš jokiuosi, žinai, tą dop kontrolę man kaip ir atėmė tą medalį realiai, galbūt, žinai. Na, bet nei paskui po 6 metų sugražino, žinai, tą medalį. Nu, tai... tai dar prieš to prieisim, bet čia irgi kontekstui tokia dar ta konspiracijos teorija šiek tiek praplėto. Tai Jessica Ennis Hill, dabar Hill, jinai Britė yra ir Londono olimpinės žaidynės. Taip, ir nebuvo pagrindinis veidas varžybų. Jo, ir tu kaip sakai, šokai prieš ją po 3 rungčių pirmo. Jo, nu, po 3, aišku, paskui 200, tai aš jau nebebuvau pirmoje, man atrodo, bet grinai po 3 rungčių aš jai išlipau ant kalnų ir kažkam labai nepatiko, tai iš karto sako, davai, viskas darom. Bet šiaip yra įprasta po pirmos dienos testuoti sportininkus, ar ne? Ir dabar tikrai, man atrodo, niekada daugiau ir nebebus. Nu, tarsi, tu pagalvok, jeigu tau vienodos sąlygos daugiakvė, tai dabar vidury, nu gerai, tai tarp toli ir aukščio ateik tada mane tikrinti. Imk tu čia, va, ne tarp toli ir aukščio, tarp barjerų ir aukščio. Va, čia ateik, čia mes tai patikrinsim. Nu, ta prasme, man yra rungtis ilga 2 dienas ir jinai nesibaigė. Tai atsigavimai, nu viskas. Tai, nu, sakau, čia jau pasistengė, kažkas pasistengė, žinai, iš valdžios, kam nepatiko. Žinai, maža šalis Lietuva, tai kodėl ne? Būtų ten kam nors iš kokios Amerikos taip nukritę, tai jie ten būtų tokius vėjus pakėlę, tai man atrodo, jie būtų sakę, gerai, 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 mes kaimelį jums paimsim, žinai. O čia, žinai, mažytė Lietuva, tai ką. Jo, tai 5 vieta ir su tokia, nu, pakankamai didelė nuoskauda. Žiauriai, nes aš vis tiek, aš 800 jau būdama antroji vieta, žinau, kad aš krisiu, nes, nu, nebuvo tas didelis taškų skirtumas tarp kitų. Ir kad aš krisiu, nežinau tik kiek, kaip ten kitos subjektų, vis tiek nuo to priklauso. Tai labai liūna buvo. Aš atsimenu tą momentą, po 800 sėdžiu ten toks koridorius, aš sėdžiu ten ant grindų, atsirėmusi tą sieną, šalia manęs va gydytas ir Aleksas. Gydytas Aleksas net kažkai raminamųjų buvo davęs, kad jisai ir ramiau reaguotų į tą visą, jis toks, aš jis kažkoks toks apatiškas, toks be emocijų, aš apsiverkus kaip visada, vat grinai tą momentą ir atsimenu. Nu, toks atrodo. Nedidelis pasaulio. Pabaiga nedidelė tokia. Bet šito istorija yra bet. Ir kaip toliau viskas klostysi? Tiesa, aš dar eidama į tuos 8 dar galvoju, atsimenu. Nu, gerai, krisiu, tai greičiausiai krisiu. Bet bent jau Lietuvos rekordą turėčiau paimti. O prieš 8 kurioje vietoje buvai? Aš man regis antroji buvau prieš 8.
Ir galvoju, nu bent Lietuvos rekordą, nes ten paskaičiavus, kad nu, ką aš ten prabėgdavau, dažniausiai tai aš turėčiau bent Lietuvos rekordą pagerinti. Tai mano buvo toks tarsi, galvoju, nu gerai, čia bus mano paguodos prizas. Nu ir aš atbėgu ir nėra to rekordo, man 5 taškų pritrūko iki Lietuvos rekordo. Galvoju, net ir paguodos prizo nepasiejau, žinai. Galvoju, nu gerai. Nu tai ką, bet tas paguodos prizas pasirodo buvo po kiek metų. Nu tai kas įvyko? Tai... Nu, įvyko tai, kad nu, iš pradžio ketvirtoj vietoj, kuri buvo sportininkė, aš to tik garsiai neįvardinsiu, bet kad netyčia nespainio jos pavardės, jas įpinko, man atrodo, jos pavardė buvo. Aš irgi dabar nepasakysiu, patikrinsim, jeigu ką. Jo, tai man reikės, jas įpinko. Tai ne gan greitai ten buvo informacija, kad kažkas su jie ten su to mėginiu negerai ir paskui mes rugsėjo mėnesį dar dalyvavom tokiam komerciniam starte Prancūzijoje. Ir jinai dar ten buvo, tai mes dar taip su treneriu sužvalgėm, o tai kaip jinai čia yra, jeigu jau kažkas ten atrodė su jie, kad kažkas negerai su to dopingo. Tai... O šiaip dar labai trumpas, jūs visas patikrino, tarkim, pirmas 5 ar 6 po Londono? Aš dabar neatsimenu, kiek mus ten patikrino, bet ta prasme, nu, tikrino, tai ne, nu, mane tai tikrai tikrino, bendrai antrą dieną gal ir netikrino, aš jau dabar nebeatsimenu. Po pirmos dienos. Užtemimas po tos antros dienos, po to viso, gal net ir netikrino manęs, tai mane pirmą dieną patikrino, bet nu, iš principo. Tai jo, tai apie ją ten iš karto kažkaip pradėjo sklisti, kad jau ten kažkas negerai su ją, tai jinai gan greitai buvo diskvalifikuota. O paskui... Tai tu tave pakėlė į ketvirtą vietą? Jo, mane pakėlė į ketvirtą vietą ir paskui kažkaip treneris Valeksas Insulaitis, klausydamas kažkur Rusijos žinių per Rusijos kanalą, kažkokį išgirdo, kad Černovai kažkas irgi nelabai gerai su to mėginiu, kad ten kažką ir jisai sako, žinai, jinai irgi ten kaunasi, kad išsilaikyti matyti toj pozicijoje. Tai... Sako, pamatysi, sako, jums ir jie, žinai. Tai va, tai jis labai labai to tikėjo. Tai, čia kurie metai jau buvo? Čia buvo kažkur 15 gal kokie. Į 3 metai. 15, jo, ir paskui, va, 16 mes netekom trenerio. Ir, žinai, ar gali kažkas būti vėliau? Nu, iš principo gali, žinai, aš tai, nu, realiai mažai nukentėjau, nes aš vis tiek žinau tą skonį. Man Atėnai davė tą skonį nugalėti ten ir tada... Nu, pasiimti tą vat, apdovanojimą, čia buvo biškai kita patirtis, tai man asmeniškai, kaip ir atrodo, nu, tie 6 metai, nu, ar ten 4, nes po 4 metų kažkaip ten išaiškėjo, bet vat, treneris ir nesulaukė, nes ten, atsimenu, kaip Juratė kažkaip kalbėjo, kad porą mėnesių gal po trenerio mirties ten jau kažkaip pradėjo aiškėti dėl Černovos. Tai va, atėmė galimybę pasidžiaugti su treneriu, žinai, tai taip, nu, liūna. Čia skamba tokia, nu, nes panašu, kad buvo labai bendras projektas, kaip sakai, vos ne tave, kaip Feniksą iš pelenų pakėlė. Taip, ir... Tikrai taip, ir kažkaip tikrai būtų gera kartu, nu, kartu pereiti per tą paskui, va, tokį džiaugsmą, tai labai liūna dėl to, bet... Gyvenimas, nes taip susiklosti, jau. O tau pačiai paskui, va, 2018 metais įtiktas medalis... kiek jisai jau čia teikia džiaugsmą apskritai, nes, nu... Nu, jis tikrai jisai išpildė mano tokią vieną biškį slaptą svajonę, nes vienas dalykas, čia dabar ne apie tą svajonę pasakysiu, bet vienas dalykas tai surinko lietuvių sporto bendruomenę, nes vėlgi aš galėjau rinktis, kur tą medalį man teikti, aš galėjau rinktis, kad man stadione kažkur per važybas teiktų, kad, nu, kažkur ten užsienį, ten per kokį tai renginį tarptautinio olimpinio komiteto, ar ten, sakykime, arba Lietuvoj. Tai kadangi aš, nu, kažkaip nesiekiau tikrai skristi kažkur į varžybas, jau tam, kad užlipti stadionį ant tos pakėlos, nu, kad man įteiktų tą medalį, tai aš galvoju, Lietuvoj man labai puikus būtų variantas, plus Daina Gudzinevičiūtė kaip ir priklauso tarptautiniam olimpiniam komitetui, nes ten irgi sąlyga yra, kad būtų atstovas iš tarptautinio, tai vat nereiktų net nieko kažko tokio išsikviesti, ir vat tai būtent, kad per tos vat pagerbimus mūsų sportininkų metinius vis tiek ten susirinko lietuvių, nu, sporto bendruomenė, kurie, nu, sportas yra labai svarbus. Tai aš, nu, įspūdinga, nu, pavyzdžiui, stadionė, tai būtų tų lietuvių labai mažai. Tai vis tiek buvo ir šeimos narių, ir nu, artimų draugų, ir, nu, tikrai, man asmeniškai tai buvo wow. Ir tikrai, kai žmonės pradėjo stotis, tai aš tada irgi apsiverkiau, atsimenu, dabar noris kažkaip apsiverkti, nes tai buvo kažkaip netikėta, nu, apie tai aš nepakalvojau. Tai va, bet išpildė mano svajonė tą, kad aš, nu, aš nestovėjau ant auksinio laiptelio. Ir... Tai va, ir mano garbė neskambėlė tos gimnas anksčiau. O dabar buvo. Taip. Tai va, ir buvo gyvai, buvo, nu, mūsų kariuomenės atstovai, kurie gyvai
Tai, nu, ta prasme, tuo metu, tai man tai buvo, nu, mano tokia slapta svajonė gyventi. Nukrito akmuo nuo... Taip. Gerai, super. Šiaip, aš pats net graudinuosi klausydamas, nes... Atrodo tokia smulkmenėlė, bet kažkaip sakau, vidai galvoju, niekada nu, būtų faina, kad taip, nu, tai pergaliai, tai Lietuvai nuskambėtų himnas. Mm. Bet to niekada, sakau, nėra buvę. Nes tiek esu laimėjus ten tų varžybų, nu, Lietuvos čempionatas, ten koks Europos taurėje, dar ten kažkas, nu, tokia, kur ten, nu, ne, nu nėra tos mados tokios. O va tose rimduose čempuose, kur paskui ten sugroja himną, tai man visada būtų gražu ir taip atrodo, nu, tai faina būtų, kad žinai, nuskambėtų. Tai jeigu reikėtų išskirti gražiausią savo karjeros akimirką, ar šitą būtų, ar visgi yra kažkas, kas... Ai, taip, kaip sakant, kiekviena jinai tokia savita, tai taip labai sunku taip labai išskirti. Šitą sakau, jinai, kadangi tokia banguota. Visas tos varžybos, jos tokios banguotas. Nu, tarsi netgi pamirkėtiškai kalniukai, skau, aukštyn žemyn labai, nes aš, pavyzdžiui, po Londono, apie Londoną galėjau normaliai šnekėti po 2 metų. Man 2 metus buvo, aš ta prasme, aš iš karto apsivertau ir baigdavau. Man tai buvo tiek emocijų visokio, susikaupė nuo to, žinai. Tai, aišku, tas toks gražus finišas, tai jis toks tarsi maloniai. Taip, žinai, kaip toj pasakoj sako, žinai, kad viskas baigėsi gerai, ilgai laimingai gyveno, žinai, tai toks tarsi tas taškas, kad, nu, toks gražus pačioj pabaigoje, tik, aišku, jisai galėjo būti čia tankščiau. Bent porą metų, ne? Nu. Idealiu atveju 6, bet bent porą metų, kad ir treneris galėtų patirti tas emocijas ir kartu pasidalinti to džiaugsmą. Tikrai. Čia šiaip gal toks vienas irgi iš tų įrodymų, kad nu, tie laimėjimai yra tik tiek svarbus, kiek tu gali su jais pasidalinti su tai žmonėm, su kuriais tą pasiekė su artimai žmonėm ir jo, kas iš to, jeigu vienas spintoj ten tą medalį turės tikriausiai. Tai jau. Jau. Tikrai ta komanda yra nu, didžiulė, vis tiek indėlis yra didžiulis. Didžiulis. Nu, jo, tai tas amerikiečikas roller coasteris, jo, iš tikrųjų, įspūdinga, taip, nu, ant popierio žiūrint, gyvai žiūrint, įspūdinga ta karjeros pabaiga tokia, tas medalis apdovanotas jau stipriai palaiko. Ir kalbant apie komandą, dabar tavo duoklė jau yra šiek tiek kitokia sportui, esi trenerė. Aš tiesiog perėjau į kitą stadiono pusę, tai, į tribūnų pusę daugiau. Kaip sekasi dabar šiaip dirbti su jaunimu, su sportininkais, kokias jiem vertybės skiepija, kaip atrodo? Šiaip labai įvairiai, nes dabar kaip, kadangi jaunimas apskritai mažiau juda ir daug labai praleidžia laiko prie kompiuterių visokio ir ten planšečių ir, nežinau, telefonų. Tai mes dabar turime eterį, kol jie praleidžia laiką įkvėpti jos. Jo, bet esmė ta, kad tėvai nori, kad jie judėtų, nes kaip ir suvokia, kad tai blogai. Bet kiek nori tie patys vaikai, čia vat klausimas. Ir tikrai kartais ateina, kad tu nežinai, kodėl ateina. Nu, pavyzdžiui, iš mano karjeros kaip treneris yra buvę, kad, nu, iš daugiau vaikų atėjo viena mergaitė į treniruotę. Nu, ir aš galvoju, gerai padarysiu aš šitą treniruotę, kad jai biškai, kas, nu, kas jau jai patinka. Nu, ir išklausiu, sakau, tai kas tau labiausiai patinka? Nežinau. Nu, bet vis tiek, sakau, kiek darom ten tarą, na, tai gal vis tiek kažką? Nežinau. Ir tada supranti, kad ar tikrai reikia, kad ateitų į tą treniruotę, žinai, tai va taip. Tai yra tikrai tokių vaikų, kur... Ir aš tikrai suprantu tėvus, nes tėvai motivuoti, kad vaikai judėtų, ir kas yra irgi labai gerai. Taip pas mane, kaip, nu, va, pas treneriai yra grupelė viena, kur aš tikrai priimu visus, kurie nori sportuoti iš tam jau mažesniam amžiui ir paskui jau tiem, kuriems sekasi ir kurie nori daugiau ir kurie, nu, pasiruošia daugiau padirbėti, tai juos paskui persikeliu biškį į kitą grupę, kur jau biškį rimtesnis darbas vyksta, kur galbūt daugiau daroma ir panašiai. Bet, nu, kaip ir suteikiu tą galimybę visiems pajudėti bent jau ten ateiti ir neriboju, tai va, tai galvoju bent jau toks kaip ir indėlis būtų į tą kažkokį tai supratimą, kas tai yra sportas, kažkokį supratimą, kaip teisingai pratimus padaryti, ką daryti, kaip ir, nu, kad vat, žmonės tiesiog pajudėtų. O šiaip kalbant apie tas grupės, at, kaip sakai, kad yra vaikai, kurie tiesiog ateina, kiti jau gal daugiau kažko neįkvėpia, pavyzdžiui, tų vaikų, kai pamato, kad, nu, kažkas perėjo į tą stipresnę grupę. Bet, žinok, labai priklauso dar nuo talentų. Jeigu tu esi talentingas, tu biški pabandėjai, jeigu tau pavyko, nu, ir tu užsikabinė. Tai jo, taip, įkvėpia. Bet tikrai kartais yra ateina vaikų, kur, nu, jie nėra labai talentingi. Nu, bet jiem irgi reikia pajudėti, jiem reikia padaryti, jiem reikia suprasti ir sužinoti. Tai jie, pavyzdžiui, kartais ateina ir nenori dalyvauti varžybose. Ir aš pilnai suprantu, nes varžybos atskleidžia, kur tu esi pagal rezultatą, pagal talentą, pagal darbą, pagal viską.
Ir nereikia gal smerkti, nei peikti, tiesiog nu, gali padėti jam vaikam, kad jie bent jau, sakau, pajudės, supras, biškį išmoks, gal ateity kada nors pritaikys, viskas čia neaišku, nes tikrai kartai žmonės paskui vėliau pradeda suvokia, kad reikia ir vėliau pradeda judėti. Tai va, tai sakau, čia toks man tarsi indėlis, bet tie, kurie yra talentingi ir dar jeigu jie yra darbštus, tai čia jau dvigubai gerai, tai tie eina į priekį ir gan stipriai. Mhm. Ir palieka tada kitus, tai vėl, tai va taip ir yra su tom treniruotėm. Turėsim olimpiečių daugiakovininkų? Šiaip iš tos mano grupelės, aš pavyzdžiui vieną va mergaitę, aš jau 10 metų kaip dirbu trenerį, nes va lygiai 10 metų buvo šį rudenį. Ne taip pasakiau, aš dirbu daugiau negu 10, bet su vaikais aš dirbu 10 metų. Mhm. Tai pavyzdžiui mano viena auklėtinė, kuri atėjo 9 metukų, tai jai dabar jau 20 ir jinai tu mano mažo miestą. Tai jinai ir tų Lietuvos rekordų pamušė ir šuolį tolį, ir sprintę, ir dalyvavus ir pasaulio čempionatė, tose visose olimpinėse, kaip būna žaidynės jaunimo. Tai va, tai aš turėjau tokią, nu, tokią vieną mergaitę, kuri labai greita. Tik tiek, kad esmė yra tokia, kad pasaulyje apskritai daug labai yra žmonių, kurie bėgioja, nes nu, bėgti tai yra labai viena paprastesnė rungčių. Ten techninės, tai jau vėl kitaip tu gali būti. Nu, ten jau biškitas darbo, kiek tu tą techniką padarai, ten labai kiti niuansai greitam, tai, nu, aišku, irgi svarbu, nes kaip tu iš startų išeini, ten visi kiti dalykai, bet sakau, kai pasaulyje labai daug bėgančiųjų, tai labai sunku ten paskui, žinai, prasibrauti tos labai geriausius, nes tu tada turi būti jau iš visų, jau, nežinau, koks wunderkindas, kad tu ten prasibrautum. Tai va, bet nei šiaip pasaulio čempionatai vis tiek buvo 14, tai irgi pasiekimas nemažas. Paskui yra dar mergaitė, kur labai labai talentinga. Na, aš sakau, ateina tų vaikų, kaip atrodo, jų nesimato, lyg ir va čia visi prie kompiuterio, bet tie, kurie turi savį ir kurie negali, kurie yra azartiški, jie vis tiek randa į tą sportą kelią, nu vienai par kitai, per vieną sportą ar per kitą, tai vis tiek jų ateina. Tai va, tai net įdomu, jie 14 metų, jinai tikrai nu, išsiskiria savo talentu. Tai kiek jinai kur nueis, nežinau, bus matyti, nes čia vėlgi begalinis tas kelias ir darbas ir apskritai, kaip pagalvoju, kiek ta žmogų tai veš, kiek jis to norės, kiek jisai, nu, žodžiu, yra labai daug niuansų, kai tu pažiūri jau grinai į olimpinį čempioną, tu gali sužinoti jo istoriją, bet tu gali tikrai sutikti žmonių, kurie galbūt irgi buvo labai talentingi, bet dėl vienų ar kitų priežasčių paskui negalėjo tęsti ar dar kažkas, nu, tarsi, kiek daug jų nedaėjo iki tos viršūnės, nors galbūt buvo vienodai talentingi, tai aišku, talentas svarbu ir darbas labai labai svarbu, jeigu ten nesibaido darbo, jeigu tikrai nori ir aišku, paskui sveikata visa kita, kas kiek leis eiti priekį. Kaip ir tu minėjai, tas traumos, kurios išmušė. Teko sutikti žmonių, kurie nu, pastovė traumuoti. Nu, tarp, ne, jau atrodo, lyg ir išsigydė ir vėl traumą, išsigydė ir vėl traumą. Ir atrodo, tikrai jų irgi yra nemažai. Ir negali sakyti, kad jie netalentingi, bet nu, vat, nelaiko kažkur kažkas kažkaip. Tai va, tai ir vėlgi aš kartais ir tikiu, kad nu, mes turim savo kažkokį nu, vienam biškį skirtą, vienaip kitam biškį kitaip. Nu, mes kažkaip einam to keliu, bet nu, kažkur vis tiek vienoje kitoj. Kartais pagalvoja, tos sėkmės, nu, kartais reikia, bet jiem visos, nu, visiem reikia, bet vat, kažkas biški praeina, kažkam nepavyksta ir kažkas galbūt labai arti būna to ir negali. Nu, toks tarsi, nežinau, man tai sakau, kaip Dievo pirštas visame apskritai gyvenime, kai jie žiūri iš. Nes tu gali būti labai talentingas ir tu vat, gali tiesiog ant olimpinių tai susirgti, tai dar kažką padaryti. Nu, grinai, kas 4 metai, kur tau labai labai svarbus startas ir nu, visko nutinka. Tai va, tai aš, pavyzdžiui, pasaulio čempionatuose ten 7-oje aš nesu jokio medalio daugiau laimėjęs. Nei pasaulio, nei Europoje, aš tik olimpinius. Tu esi uždaros patalos 5-kovės. Nu, jo, uždaros esu, bet 7-ovė kažkaip neteko daugiau to pasidžiaugti. Arčiausiai buvau 4-oje vietoje, 2005 metais, kur irgi turėjau vieną išlaikyti, ten aplenkti gal net vieną sportininkę 8 sekundėm. Ten, bet nu kur ten man be šansų buvo, tai aš ten pamėginau, bet nu, nepavyko. Tai va, tai. Labai daug dedamųjų žodžių yra. Jo, labai, labai daug dedamųjų. Ir tikrai, kaip pažiūri, visas pasaulis eina link. Nu, jie visas pasaulis nori. Aš ne, varžybos visiems. Tu tada ten kaunis tarp pačių geriausių.
Tai super, ačiū tau labai, Austra, kad pasidalinai savo istoriją, kad toliau, va, kaip sakai, perėjai į kitą stadiono pusę ir skiepi vaikams savo tas ir vertybės ir stengiasi iš jų padaryti kažką tuos deimančiukus kelius, kuriuos turim pašlifo truputį. Tai tikėkime, kad tas ne tik tai gal sportiniam lygmenį, bet ir asmeniniam lygmenį turės naudos ir galų gale visų pirma, kaip treneriai auginam asmenybės, paskui sportininkus. Tai bet kokiu atveju, jeigu siemam kažkokį indėlį, įdedam į jų gyvenimą ir jų ateitį. Tai ačiū tau labai dar kartą ir ačiū visiems, kurie išklausė iki galo ir iki kitų kartų. Okay.